Tai laba diena visiems prisijungiančiams ir mūsų paskaitų, tęsiančiams šį maratoną. Tai skaičiai rodo, kad paskutinis skambutis turbūt nugalėjo. Šiandien ir aišku, kaip matau, dominuoja mokytojai prisijungę. Tai tiesiog bus gera rekomendacija, jeigu paskaita tiks mokiniams. Taip, tai šiandien mes tada analizuosim katastrofų literatūros tekstus ir stengsimės apriepti tuos tris autorius, tris tokius, na, tie, kurie dar neaptarti šalia 20 amžiaus vidurio tekstų, nes be abejo tikrai buvo galima ir Antaną Škėmą į šitą temą įtraukti. Ir Balys Sruoga, kuris lieka prie totalitarizmo kritikos. Tai čia kažkokios pretenzijų į kažkokią tikslią klasifikaciją, aišku, aš ir neturiu. Tiesiog norėjusi aptarti visus autorius ir parodyti, kaip juos galima išanalizuoti ir kaip galima, na, panaudoti tą medžiagą rašiniuose. Taip. Tai pradėsime mes nuo reklamos dar. Priminsiu tik tai, kad visus praėjusių paskaitų įrašus galima rasti paspaudus šią nuorodą arba tiesiog įrašius ciklo pavadinimą į Google juostą. Šitie įrašai liks ilgam laikui, ilgam naudojimui. Tai jeigu, tarkim, kolegos mokytojams atrodo, kad kažkoks autorius yra išanalizuotas gerai ir įtikinamai ir ten praturtina kažkokią analizę, tai galima nurodyti ten pasižiūrėti, o jeigu ten autorius kažkoks jūs manote, kad ne iš tos pusės pažiūrėtų arba kitokią interpretaciją turi, tai aišku, galima juk ir praleisti. Tai čia visų paskaitų įrašus rasite čia. Ir dar rekomenduoju vėlgi ir mokytojams užsiprenumeruoti, nes YouTube platforma Lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų sąjunga. Čia yra trumpoji nuoroda, kurią suvedus galima iš karto pasiekti, arba tiesiog YouTube paieškoje įvesti štai šitą mūsų sąjungos pavadinimą. Dabar jau yra papildyta įrašų ir aš gal įeisiu tiesiog ir parodysiu. Tai yra ir būtent vaizdo įrašų dabar yra trijų rūšių, trys temos yra. Tai yra pirmiausia gramatinėmis klaidų video tokie, kurie primena gramatinės klaidas ir kurių reikia vengti, kurios dažniausiai yra rašiniuose naudojamos. Tai kadangi rengė mokytoja praktikė Zina Kuncienė, tai aš manau, kad būtent labai gerai orientuota į tą mūsų 12-tokų, 11-tokų kontingentą. Yra ne šiaip išrinktos klaidos iliustracijos, bet iliustracijos, kurios labai dažnai pasitaiko ir rašiniuose. Ir kita antra tema, tai yra psichologinė pagalba mokiniams. Na, čia ne tik psichologinė pagalba, bet motivacijos ir psichologinio stiprinimo paskaitos. Ir paspaudus į grojarašius, čia bus lengva rasti visas šitas paskaitas, kur aš sudėsiu į nuorodas į KTU, būtent mūsų partnerių KTU puslapį. Tai šita medžiaga, kaip ir minėjau, lieka ateities kartoms ir jeigu tik manote, kad yra naudinga ir prasminga, tikrai galite pasinaudoti. Tai čia kviečiu tiesiog ir mokytojus, ir mokinius paraginti užsiprenumeruoti ir paskui paspaudus varpelį visi, kad iš karto eitų visi tie priminimai. Nes nuo rugsėjo mūsų sąjunga planuoja naują tokią veiklos skryptį, tai yra bent jau periodiškai kas 2 mėnesius daryti tokias trumpas seminarus paskaitas po 1,5 valandos, kur mokytojai praktikai pristatytų savo sėkmės istorijas ir metodiką ir kartu mokslininkai. Tai būtų jau ne tie, kurie ruošė šitą ciklą, pagalbos abiturientams ciklą, bet kiti mokytojai, kurie galbūt mažiau yra matomi viešoje erdvėje, bet savo darbą atlieka labai kokybiškai ir įdomiai veda pamokas ir pasiekia gerus rezultatus, tai jie tiesiog pasidalins savo patirtimi. Tai jau mes turim porą lektorių rugsėjo mėnesiui ir paskui derinsim ir ieškosim kitų.
Tai tiesiog intensyvisim tą pagalbą ir bendradarbiavimą, pasinaudodami, kad pandeminė situacija mūsų išmokė dirbti nuotoliniu būdu. Tai viskas, aišku, būtų nuotoliniu būdu daroma, Zoom platformoje įrašinėjama ir tie įrašai čia taip pat bus keliami. Bet mes jau stengsimės juos padarysime greičiausiai tik tai sąjungos nariams. Tik kviečiame kolegą dar prisijungti prie sąjungos, nes vis dėlto ir seminarų rengimas, ir lektorių darbas, viskas turi savo ir finansinę išraišką. Tai čia tokia mini reklama, o dabar keliaukime prie rimtų darbų. Tai dabar pirmiausia, kas yra katastrofų literatūra ir kaip mokiniams atskirti. Tai mes žinome, kad iš tiesų bet kuri klasifikacija yra labai sąlyginė. Tai yra katastrofų literatūra, vėlgi, ji tarkim neatsiejama nuo egzistencializmo, nes daug egzistencialistų tai rašo apie katastrofas ir fiksuoja tą būtent, kad žmogaus situacija katastrofo situacija, net yra ribinėje situacijoje. Tai tarkim ir Camus katastrofų literatūrai gali būti priskirtas, nes vis dėlto tai yra antro pasaulinio karo kontekstą vaizduojantis rašytojas, vaizduojantis, kaip iš esmės atsiranda tas nacizmas, kaip atsiranda sąlygos susikurti tokiom ideologijom. Tai yra, kai visuomenė yra prisitaikėlių visuomenė, tai automatiškai atsiranda ideologijos, agresyvios ideologijos, kurios pradeda naikinti kitą minčius, iš esmės pamina žmogiškumą. Nebegerbė asmens laisvės, nebegerbė žmogaus kitoniškumo ir tik stengiasi įdėkti savo ideologiją. Tai katastrofų literatūra, tai bendras pavadinimas čia yra pateiktas, kad tai yra 20 amžiaus vidurio literatūra, kuri darė įtaką antrasis pasaulinis karas ir ypač tai yra totalitarinės sistemos, nacizmas ir komunizmas. Bet apie patį totalitarizmą jau būtent kitą savaitę, kai mes būtent kalbėsime apie totalitarizmo kritiką literatūroje. Ir tik tai kuo atskirtusi, pavyzdžiui, nuo Camus, kai mes matome, kad ten žmogus, individuo ir visuomenės konfliktas romane svetimas, aš išskirčiau tokį bruožą, kad vienas iš esminių bruožų katastrofos, aišku, mes čia kalbam ne apie kažkokias gamtinės katastrofos, bet mes kalbam apie istorinės katastrofos, tai yra antrasis pasaulinis karas. Ir aišku, pagrindinė tema tai tampa žmogaus ir istorijos santykis. Kas yra žmogus istorijoje? Kokios vaidmuo yra istorijoje? Ką gali žmogus istorijoje? Galima taip sakyti. Jau mes turime tam tikrą kūrinių sąrašiuką, ar ne, kur šitą temą mes galime kalbėti. Na, koks nors Radvanas. Radviliadoje mus stengiasi įtikinti, kad žmogus labai daug gali istorijoje, jis gali pakeisti istorijos eigą. Biliūnas su Liūdna pasaka, atvirkščiai, rodo, kad žmogus yra bejėgis prieš istorijos. Jisai gali bandyti pakeisti istorijos eigą, tai yra sukilimai kaip istorinis įvykis, bet jis ne tik pats žūna, bet ir dar traumuoja savo artimuosius. Tai žodžiu, žmogus yra stiprios valios, nes jis išdrįsta kovoti prieš nepalankę istorinę situaciją, bet tos istoriniai procesai yra galingesni už žmogų ir suluošina Juozapotą. Lygiai tą patį mes galim kalbėti ir apie Antano Škėmos balto drobulio, nes tai irgi yra antrojo pasaulinio karo. Pats Škėmas buvo paveiktas ir spalio revoliucijos, kaip žinome, ir kartu jisai išgyveno ir antrojo pasaulinį karą, emigraciją. Šitie istoriniai procesai taip pat suluošina jį kaip žmogus, sulaužo tam tikrą psichinę pusiausvyrą, galima taip sakyti. Ir jisai irgi vaizduoja, kaip Loreta Mačianskaitė yra pasakiusi, kad iš tiesų Škėmos pasaulyje būtent ne Dievas kuria žmogų, o istorija kuria žmogų. Čia aš perfrazuoju, ne visai tiksliai cituoju, bet perfrazuoju. Bet esmė tokia, kad istorija yra stipresnė jėga. Tai Škėma tikrai telpa. Apskritai Škėma yra universalus rašytojas, kuris telpa egzistencializmo, modernizmo ir aišku, katastrofų literatūros gretas. Tai šiandien aš pasirinkau štai tokį išeities tašką, tai yra moralinių laikysenų analizė. Kokios moralinės laikysenos lemia, kaip žmogus elgiasi susidūrę su politinė sistema. Ir mes Salomėjos Nėries atveju iš karto jau galime nespekuliuoti, kaip čia dabar yra. Tai aišku, pirmas dalykas, tai yra žmogus palūšta ir susivilioja įvairioms manipuliacijomis. Politinė sistema, ji visada turi tam tikrus, na, pavadinkim, tokius psichosocialinius mechanizmus, kaip paveikti žmogaus psichologiją, kaip sužavėti įtakingus, autoritetingus visuomenės asmenis,
kad jie pradėtų formuoti palankių tos politinės sistemos arba valdžios įvaizdį. Tai labai panašiai buvo pasielgta su Salomėja Nėrimi, kuri įsitraukė į trečią frontininkų judėjimą, paskui susidomi komunizmu, susižavi komunizmu ir galiausia tampa komunistinė marionete, galima taip sakyti, ne savo noru, bet tampa. Ir ta moralinė laikysena tokia, kokia yra. Atgaila, bet irgi su tada bent jau atgailaujant bandoma tarsi išpirkti nuomonę. Kita vertus, nereikia vengti turbūt ir mums mokykloje, net nereikia vengti apskritai nieko mokykloje kalbėti. Salomėja Nėrį mes vis dėlto turim pristatyti, kaip ir Justina Marcinkevičių, kaip ir pirmoje paskaitos ciklo, pirmoje šio ciklo paskaitoje mes apie Marcinkevičių kalbėjome iš abiejų pusių, tai yra iš tų, kurie labai kritikuoja ją, jį ir sako, kad tai nebuvo labai geras rašytojas ir net prisitaikėlis taip pat ir su Salomėja Nėrimi. Tai mes bandysime Salomėja Nėrį ir skaityti iš tos perspektyvos. Krivicko atveju, aišku, viskas paprasčiau yra. Krivickas yra morališkai principingas žmogus, jis eina kovoti už savo idėjas, už savo moralinius principus, jis nesilinkė smurto sistemai ir tragiškai žūna. O Mačernio atveju, tai mes matom visai kitokį santykį. Tai dar kitoks santykis, tai yra žmogus, kuris netiesiogiai fiksuoja susidūrimą su istorija, bet būtent atspindi, kokie klausimai kyla žmogui, kuris gyvena tokio istorinio nesaugumo laikotarpiu. Istorinio nesaugumo laikotarpis kelia būties klausimus. Kodėl aš gyvenu, kodėl man sunku surasti save ir suprasti save. Jisai kelia moralinių irgi atramų klausimą, tai yra praeitis, iškyla praeitis, ir tradicijos iškyla kaip tam tikros atramos šitam žmogui, kuris jaučia kaip griūna pasaulis. Tai galima sakyti, trys skirtingi santykiai su istorija. Mačernio toks labai filosofinis ir gal net toksai, na, išlaikant tam tikrą distanciją tiesioginę vaizduojant baisių istorinių įvykių. Katiliškio, aš to atsiprašau, Krivicko kaip tik labai tiesioginis santykis su istorija. Jisai tiesiogiai dalyvauja istoriniuose procesuose, jisai bando keisti istorijos eigą ir reflektuoja, kiek tas žmogus gali ir ragina kitus keisti. Salomėja Nėris jau reflektuoja pasekmes, kaip istoriniai įvykiai įtraukia į tą sūkurį, nepaleidžia ir būtent netgi suluošina, dvasiškai suluošina. Taip galima sakyti, tokios trys katastrofų literatūros autorių analizės išeities pozicijos. Iš tų pozicijų mes ir bandysim tuos šiandien autorius aptarti. Taip, tai dabar čia praktiškai tas yra apibendrinama, ar ne, dar kartą sudėdami akcentai, ką aš ką tik pasakiau, tiesiog rašytinė forma užfiksuota, tai tiesiog palikus skaidrę porą sekundžių, kad jeigu reikėtų kontekstą pasikartoti arba susisteminti kontekstą, kad jūs galėtumėte šitą medžiagą pasiremti. Aš kaip ir minėjau, visą tai aš pasakiau, tik tai čia užfiksuota rašytinė forma. Tai dabar mes pradėsim nuo Salomėjos Nėries. Kaip ir šiandien teorijos mes labai daug neimsime, nes nėra tokios labai didelės papildomos teorijos. Aišku, mes čia galima vėlgi išlietis prie egzistencialistinės literatūros, ypač prie Krivicko mes grįšim prie egzistencializmo, taip pat prie Mačernio mes grįšime prie egzistencializmo. Žodžiu, mes jau darysime nuorodas į tuos teorinius įrankius, kuriuos mes esame aptarę šitame cikle. Jeigu kartais nematėte ciklo ir, tarkim, susidomėsite, kas yra egzistencializmas, tai galima pažiūrėti praėjusią šeštąją paskaitą, kur yra buvo kalbama apie egzistencializmą ir ekspresionizmą. Tai dabar Salomėja Nėris. Čia vėlgi nieko naujo aš nepasakysiu, tik istoriniai faktai, kuriuos aš, taikim, jeigu man kolegos klausia, ką rekomenduočiau su Salomėja Nėrim, tai tiesiog keli šitie taškai, kelios datos, kurios yra atraminės ir kurios mums padeda suvokti Salomėjos Nėries dalyvavimą istoriniuose procesuose visą tą dramą. Tai sovietinė okupacija ir organizuojami liaudės Seimo rinkimai. Tada Salomėja Nėris, ji yra idėjinė komunistė, galima taip sakyti. Gyvenime ten yra susiklostę vėlgi labai įdomiai, kad ji tą kairę pasuka po labai skausmingų traumuojančių įvykių, kaip ir ten vienas jos mylimasis buvo kairysis, bet ją paskui galiausia paliko ir išvyko į
į Ameriką, ji labai nusivylė meilę, nusivylė apskritai to tokio asmeniniu gyvenimu, galima sakyti, nebetikėjo, kad galbūt galime laimingi romantiški santykiai. Ir tada pradėjo būtent labiau įsitraukti į politinę veiklą. Tai ta tokia vidinė drama, čia irgi tokia gal labiau sociologiniu aspektu būtų įmanoma, tokiu psichosocialiniu aspektu būtų įmanoma analizuoti, kaip asmeninės traumos ir asmeninės dramos virsta noru pakeisti visą pasaulį. Tai Marius Ivaškevičius Madagaskare irgi vat, užfiksuoja tą, kaip viename epizode ta Salomėja nori išsitemti ten tokį jaunikaitį įsimylėjusi ir kaip jinai tenai paskui po tos dramos nueina į kairę, į komunistinę ideologiją. Tai žodžiu, jis susižavė tą komunistinę ideologiją, nežinodama arba užmerkdama akis prieš jau įvykdytas tam tikras represijas, tai čia ir Ukrainoje vyktas, visokie nusavinimai, holodomoras ir panašiai. Ir dalyvavo liaudės Seimo rinkimuose, aišku, paskui vyksta į Maskvą, čia, kur ten neperskito poemą apie Staliną ištrauką, bet galiausia supranta, kad tarnauja prievartos sistemai. Amžininkai kalba apie tai, kad jie matė tuos trėmimus, buvo šokiruota. Buvo šokiruota to, kas, bet trauktis nėra kur, nes vis dėlto tai yra smurtinė sistema, kurie žino, kaip manipuliuoti žmonėmis, kaip kelti baimę. Kadangi yra tokia liaudies poetė, tai jai leidžiama pasitraukti į Rusiją ir žinome, kad ji turi rašyti propagandinius eilėraščius kareiviams ir skaityti juos fronte, juos įkvėpti. Tai ta mano antraštė ir tokia ir yra, ne dėl to, kad gramatikos nemoku ir skyrybos, bet dėl to, kad nežinau, kur padėti kablelį, čia kiekvienas iš mūsų turi jį ir padėti. Ar išteisinti, ar nuteisti. Ar išteisinti negalima nuteisti, ar išteisinti negalima nuteisti. O mūsų kultūriniam lauke, literatūrologijoje ir kultūrologijoje, iš tiesų vėlgi tas kablelis labai priklauso nuo autoriaus ir nuo požiūrio taško. Tai kaip ir Marcinkevičiaus atveju, aš kalbėjau pirmoje ciklo paskaitoje apie tai, kaip Nerija Putinaitė labai kritikuoja Marcinkevičių, taip ir Salomėjos atveju. Taip, tai aš dabar irgi pristatysiu su tokiam rekomendacijom, kokiamis temomis galima pasiremti. Tai vat būtent galima sakyti istorijos ir žmogaus santykis, istorijos ir menininko santykis. Galiausia ir na, visuomenės ir autoriteto santykis, nes visuomenė bando sistema visada papirkti autoritetais. Tai yra, kad tie autoritetai kalbėtų sistemai palankiu balsu. Charizmatiški lyderiai tada autoritetai patrauks didžiąją masę, o jeigu yra didžioji masė sistemos pusėje, maža ir menka opozicija galima nesunkiai užtildyti arba sutriuškinti. Tai esmė kokia, visa, jeigu bus įdomu, tai pasiskaityti visą šitą citatą bus galima, bet Nerija Putinaitė yra griežta ir netgi sakyčiau griežtesnė negu Marcinkevičiaus atveju. Salomėja Nėris galbūt parašė tris gerus eilėraščius, galbūt gailėjo, tačiau ji nėra didvyrė. Ir atskirpšt dėmesį, jis yra galbūt gailėjosi. Iš tiesų, va čia irgi yra visada, kai mes analizuojame su mokiniais eilėraščius Salomėjos Nėris, iškyla šitas klausimas. Ar ji gailisi dėl padarytos klaidos, ar ji tiesiog teisina save? Va čia va tas momentas, ar ne, yra... Nes eilėraščiuose ten kaip pažiūrėsi iš kurios perspektyvos. Iš vienos perspektyvos atrodo, kad atsiprašymas, iš kitos perspektyvos, kai sako, ar galėjau aš atgal pasukti, tai yra labiau pasiteisinimas. O teisintis ir gailėtis nėra lygiaverčiai žodžiai ir ne tą patį tikrai reiškia. Tai Nerija Putinaitė sako, kad kūrybinėje plotmėje, asmeninėje plotmėje gal jį gailėjosi, bet ji kaip istorinė asmenybė nėra mums didvyrė ir mes jai paminklų nei paminklų turime statyti, nei mes mokyklos turėtume jos vardu vadinti. Tai tiesiog keliamas tas momentas, kaip ir dėl Petro Cvirkos tų skulptūrų, kadangi tai buvo vis dėlto žmonės, kurie bendradarbiavo su sovietinė sistema, tai Nerijos Putinaitės nuomonė šitie rašytojai neturėtų būti įtraukiami į tautos kultūrinį kažkokį tai fondą. Mindaugas Kvietkauskas, literatūrologas, jau jisai tolerantiškesnis, empatiškesnis, galima taip galbūt pasakyti. Tai skaitant tokius eilėraščius, kaip savęs aš gailiuosi, apie tėvynę mirtį bėgančią paklaikusią sergančią vilkę, nusmelkė šiurpas. Tai visiškai nusižeminusio tragiškas klaidas suvokusio žmogaus prašymas, kad jį priimtų žemė ir nieko daugiau.
tai gilios atgailos tekstas. Ir po to Mindaugas Kvietkauskas rodo, kad buvo ir kiti rašytojai, kurie pakliuvę į kalėjimus, labai gailėjosi ir išpažino savo nuodėmes, nuklydimus, tai čia ir Polis Varlenas, ir Oskaras Vaildas. Jie tiesiog, Mindaugas Kvietkauskas analizuoja, kad visuomenė reikia atpirkimo ožių. Ir Salomėja Nėris buvo paversta tuo atpirkimo ožius, nors tiesiog ožių buvo, nors aišku suklydo, bet tikrai neturėjo tokios lemiamos įtakos visam istorijos procesui. Tai diskusija tęsiasi ir yra dingę, jie vadinami judėjai sąsviniai, jeigu neklystu, taip vadinasi, Salomėjos Nėries, kurie na, neseniai buvo įtarta, kad jie kažkur Anglijoje, ar tai Oksfordo bibliotekoje, nes vienas kunigas paėmė iš Salomėjos Nėries ir ten buvo surašyta visa, kas įvyko tie istoriniai įvykiai, bet tie sąsviniai dar nerasti. Jeigu bus atrasti, tada na, sužinosime, kaip Salomėja Nėris iš tiesų jautėsi. O dabar mes galim keliauti prie eilėraščių. Šita pozicija, dvi pozicijas mes turime, kurios veikia kultūriniam lauke, nuolat susiduria ir iš tiesų pamokose na, būna tie literatūriniai teismai Salomėjos Nėries atveju visada. Į tokių atveju, kad man yra tekę tokiam savo patirtimi, savo patirtyje, tiesiog, kad pavyzdžiui, kai kurie mokiniai visiškai supranta Justiną Marcinkevičių, ir sako, kad na, mes tikrai galime išteisinti dėl to, kad jis tikrai gailėjosi ir pripažino, kad kolaboravo ir tam tikram lygmenyje ta kolaboracija buvo būtina, kad išlaikytų bent kokias viltis atgauti nepriklausomybę, o Salomėjos Nėris pasmerkiama dėl to, kad ji tarsi na, nesigaili. Kaip sako, Nėrija Putinaitė galbūt gailėjosi. Žodžiu, čia jau viskas lieka asmeniniam moraliniam sprendimui ir asmeniniam santykiu su Salomėja Nėris. Nėrimi. Mindaugas Kvietkauskas ir Viktorija Daujotytė, kurio daug rašiusi yra apie Salomėją Nėrį, nesutiktų ir su Nėrijos Putinaitės teiginio, kad ji parašė galbūt tik tris kokius gerus eilėraščius, nes būtent ji laikoma lyrizmo meistrė, atviros išpažintinės lyrikos meistrė ir už tai yra labai vertinama dalies literatūrologų. Tai čia aš kaip ir palieku atlikti kiekvienam savarankiškai apsispręsti, koks mano santykis su Salomėja Nėrim. O dabar galim pažiūrėti tuos eilėraščius, ar ne, ir iš tiesų, na, objektyviai žvelgiant, mes tikrai galime sakyti, kad tos dvejonės, ar jį gailis ar nesigaili, dėl padarytos skriaudos šaliai, iš tiesų yra visai pagrįstos. Savęs aš gailiuosi, tai man gaila savęs. Tai čia būtent tas eilėraštis apie tai, kaip yra sunku, būtent jai, neilsėjus, neėdė, negėrė, vilkė bėgo laukais klupdama ir mes matome, kur jinai bėga, jinai bėga į tėvynę, kad taip sutiktų tėvynę, kaip sunku, kaip aš savęs gailiuosi. Ir tas eilėraštis klausimas, ar savigailos aktas, ar atgailos aktas, kaip ir minėjau, tai yra du skirtingi dalykai. Na, įprasta, aišku, egzaminuose visada yra saugiau rašyti įprastas chrestomatines mūsų interpretacijas, tai yra, kad tai yra na, gailėjimos arba atgailos aktas. Bet dvejoti, tai mes tikrai turime pagrindo, man atrodo, dėl šito. Tolimas sapnas lygiai taip pat mes galime kalbėti, kad jisai kalbama apie tai, kad Salomėja Nėris ne tai, kad yra išgaunama, bet pati savo atleidžia. Tai būna jai atleista, nes daug jinai mylėjo. Na, įsivaizduoja, kad Dievas arba Kristus jai atleidžia. Tai iš tiesų, ką galima konstatuoti, kad tai yra labai dramatiško likimo poetė, tai yra įvykių sukurie, istorinių įvykių sukurie pasiklydusi poetė ir rinkinyje prie didelio kelio iš tiesų dažnos tos katastrofų literatūrai būdingos vienatvės, kaltės temos ir tėvynės ilgesio temos. Tai aišku, jeigu reikėtų dabar man sakyti, koks yra pragmatinis patarimas, ką dabar daryti, nepalikit manęs, tarkim, koks mokinys sakytų, nepalikit manęs sumaišti, kaip dabar man čia rinktis, kurią perspektyvą, tai pragmatiniam lygmenyje rašiniuose, aišku, mums visada geriausia rinktis tai, kas yra na, įprasta, tai yra, kad tai yra atgailos eilėrašiai ir kad tai gailis. Kita vertus, na, geriausia rinktis taip, koks tas santykis susikuria natūraliai. Kaip man atrodo, taip ir reikėtų rašyti. Tai sąžinės tam tikras toksai principo reikalas, galima taip sakyti. O geriausias, tai aišku, variantas, jeigu būtų tema, kuri analizuotų autoriaus arba rašytojo padėtį istorinėje situacijoje, tada iš tiesų būtų galima ir visą šitą polemiką aptarti, kad ar jį suklydo, ir gailėjosi, ar jį padarė tokią didelį įtaką istorinės įvykis, arba tik tai vienas iš nedidelių sraigtelių.
Taip, tai čia aš galutinių atsakymų negaliu duoti iš to vietoj. Bet dabar pažiūrėkime iš tiesų iš tos tradicinės, galima sakyti, perspektyvos, kaip dar galima pasižiūrėti tuos eilėraščius, ar ne. Aš vėlgi pabandykime tokį metodą tą pritaikyti, kurį taikėme, kai analizavome Aistį. Ir tokie keli metodiniai patarimai, kaip iš tiesų skaityti eilėraščius ir kaip galima tą lyrizmą jos iškoduoti Salomėjos Nėries. Tai čia tokie vat, būtent patarimai, kad jeigu mes norime pasiremti poeziją, nes aš žinau, kad mokiniai labai bijo poezijos, tai dabar jau galime tą pirmąją dalį apie Salomėją Nėrį, ideologinę dalį, kaip ir užbaigti ir perėti tą tokią labiau metodinę, pedagoginę dalį. Ir ta tokie patarimai. Ne? Jau mes nebesileisime į tas diskusijas, ar jie gailėjosi ar nesigailėjo. Kaip ir minėjau, jeigu jūs manot, kad nesigailėjo, tada geriausia iš tos autorės tiesiog neimti ir nesimokyti ir neiti prieš savo įsitikinimus. Bet suprasti, ką ji norėjo arba kaip ji rašė, mes vis tiek turime. Tai yra išanalizuoti pačius tekstus. O paskui ten jau tas santykio lygmo, tai yra visai kitas dalykas. Tai dabar aš taip irgi kėliau savo klausimą, kodėl mokiniai vengia remtis poeziją ir kodėl jie taip bijo. Tai, na, tas patarimas, kaip ir aišku atveju, vis tiek mokykloje darbas yra išsikoduoti tą prasmę. Kaip sakė Kęstutis Nastopka, realiai literatūrologas arba analitikas, semiotikas, jisai bando poetinę kalbą, meninę kalbą versti į savo kinę kalbą. Tai poezijoje, mokyklinėje lituanistikoje, aišku, mes turim tą tokį dar galbūt paprastesnį, sakyčiau, lygmenį. Tai yra šiek tiek tokia paprastesnė, vos ne kasdieninė kalba mes turime suversti. Gal tada tie eilėrašiai taps ir mokiniams suprantamesni. Tai va dabar toks patarimas kolegoms galbūt pabandyti šitą metodą, nors tikrai galbūt jau jis yra taikomas. Bet mano patirtis rodo, kad iš tiesų jis yra tinkamas ir jis tikrai padeda, nors, aišku, gal menininkams tai ir nelabai patiktų tokie metodiniai prieimai prie poezijos, kurie tarsi nužudo visą poezijos skaitimo malonumą. Bet malonumas yra vienas, o mes kartu mokome ir struktūruoti, suprasti literatūrą, struktūruoti tą medžiagą. Tai dabar pažiūrėkime, kokie mano patarimai, kaip perskaityti, kur baltas miestas. Tai žiūrėti pirmiausiai tos ženklus, žiūrėti jo pozicinius simbolius, žiūrėti į sintaksę, tai kas krenta labiausiai į akis ir bandyti jungti, kaipgi tai kuriama prasmė. Apskritai, bet kuris literatūros kūrinys visada yra labai daug, labai tais opoziciniais santykiais, aišku, būtų semiotinis toksai, semiotinė prieiga. Bet iš opozicinių santykių mes labai daug ką galime užfiksuoti. Praktiškai visur vienokia ar didesnės opozicijos yra kuriamas. Tai dabar pažiūrėkime, kaip yra tas aprašymas šito eilėrašio. Analizė. Tai vilties gėlelė į saulę stiepės, jos nepakando rudinio šalnos, pučia ir pučia vėjas ištepės, pustė su pustė pusnynų kalnos. Na, mes labai aiškiai matome pozicinius principus, tai yra į saulę ir šalna, šiluma ir šaltis, ir paskui dar vėjas, kuri kaip na, dar tokia stichija, kuri trukdo būtent tai gėleliai pražysti, galima sakyti, arba sužydėti. Tai mes negalime šito vėlgi eilėraščio skaityti ir be konteksto. Suprantame, kad visada šitie prie didelio kelio, tai yra istorinis kontekstas, tremties galima skaityti kontekstas, ne fizinės tremties, nes Salomėja Nėris kaip ir nebuvo traukiniu per prievartą išvežta, bet išvažiuoja dėl karo, jaučiasi kaip tremtinė. Tai mes matome, kad pirmame posmė įvardyjama eilėraščio tema, nes vilties gėlelė, jau pats žodis viltis, kuri reiškia tam tikrą dvasinę būseną, nurodo temą. Ir ta viltis išreiškiama į saulę besistiepiančios gėlės metaforą, ir suprantame iš tos istorinio konteksto, kad tai yra tėvynės, tai yra vidinė harmonija teikiančios vietos simbolis. Tai subjektas jaučiasi tarsi gėlė, kuri nori sušilti saulėje, tai yra būti tėvynėje. Kaip ir minėjau, be konteksto tekstas mums tampa nelabai suprantamas ir nelabai aiškus. O pasąmonėje užkoduoti tam tikrie simboliai, kaip viltis, kaip saulė, visada aišku mums asocijuojasi su to, kas gera ir kas savo. Jos nepakando rudinio šalmos. Tai aš kaip ir minėjau, tai yra sukūrėma opozicija tarp saulės ir šalmos ir eilėrašių skaitydami labai svarbu atkreipti dėmesį tarp opoziciją. Tarkim,
kokie žodžiai, kokios priemonės raiškos sukuria opozicinius santykius, tada mums geriau bus apibūdinti ir suprasti pačią eilėraščio esmę ir kartu, aišku, suprasti subjekto būseną. Tai aišku, saulė tai tėvynė, vidinė šiluma, o šaltis tai vidinė tuštuma teikianti svetima šalis, kur ir būtent šitą opoziciją sukuria nerimo jausmą, nes stiepiasi, bet rudinio šalnos bando pakasti, dar nepavyksta, bet atsiranda na, tas vėjas, kuris taip pat dar rodo, kad yra tam tikros kliūtys. Tai gėlelę naikina ne tik šalnos, bet ir vėjas bei pusnis. Ir mes jau čia pajuntame, kad iš tiesų, kas šitas yra eilėraštis, kur baltas miestas, tai yra iš tiesmės, tarkim, vidinės būsenos vizualizacija. Tai yra vizualiom priemonėm, saulė, šalnos, vėjas, kalnai, bandoma perteikti vidinę būseną. Tai, kaip ir minėjau, modernioje lyrikoje, tai ir labai, labai svarbu, kai surasti poetinę kalbą, kuri atspindėtų, ką aš jaučiu. Net tai, kad kuri geriausiai sukonstruotų tą vaizdinį, ką aš jaučiu. Tai žinodami biografinį kontekstą, galima sakyti, kad vėjai ir pustynų kalnai yra istorinio aplinkybių, trukdančių grįžti į tėvynę metaforą ir subjektas vilėsi, bet kartu ir dvejoja, ar pavyks sugrįžti. Toliau, kaip juos išbristi, kaip išplaukti pavasarėlio, kaip besulaukti, atsiranda klausimai ir atsiranda dvejonė. Mes jau suprantam, kad jeigu pirmome posme kalba apie vilties gėlelę, kuris stiepiasi ir dar niekas nepakanda, tai tarsi yra viltis ir noras yra išreiškiama. Antroji strofoje dvejonės stiprina, kad mes matome, kad pusnynų kalnai tai jau yra rimtos kliūtys, kurios ir sukelia tuos klausimus, ar aš sugrįšiu. Ir būtent pavasarėlio kaip besulaukti, tai aišku, mes pavasarį kaip naują pradžią, kaip naujo gyvenimo pradžią, išsivadavimą iš to, kas sunku, kaip šalta ir negera, suprantame. Ir man atrodo, kad juodas įvarnė vėjo brolelį daug savo sparną, juodą sparnelį, mes jau suprantame, o prie ko čia ta varna, ne dabar atsiranda, jeigu taip grinai būtiškai, vulgariam tokiam lygmenyje, primityviam paklausim, iš kur čia tos varnos, tai irgi šiek tiek kultūrinių žinių tada mums reikia. Čia mes matome, kad fiziškai neįmanoma įveikti erdvės tos distancijos, tai yra baltas miestas, mes suprantam, kad tai yra sava erdvė, tai yra galima suponuoti, kad tai yra Lietuva. Na, šiuo atveju Kaunas, kur gyveno Salomėja Nėris. Ir galima suprasti ir mitologiškai varno tada, nes tai yra tarpininkas tarp mirusių ir gyvųjų pasaulio lietuvių mitologijoje, dažnai indoeuropiečių mitologijoje netgi. Ir šiame kontekste noras perimti varno sparną, tai aišku, noras iš svetimos šalies grįžti į tėvynę. Tai yra iš mirusių pasaulio, tai yra iš dvasinės mirties persikelti į vidinę erdvę. Tai mitologinės žinios mums gali tikrai padėti. Kita vertus, jeigu mes, tarkim, nežinome mitologinio konteksto, mums užtenka užfiksuoti ką, kad iš esmės bandoma padaryti tai, kas žmogui neįmanoma, kreipimas į paukštį, ar ne? Tai iš to situacijoje galima sakyti, kad įtampa yra tokia didelė, na, tokia desperatiška vidinė būsena, kad iš tiesų tiesiog bandoma bent vaizduotėje kažkaip save sujungti su to paukščiu, kuris yra daug laisvesnis judėti erdvėje. Tai vadinasi, kaip ir minėjau, jeigu eilėraštis yra vidinės būsenos vizualizacija, tai čia tas varnas, tai yra, jeigu net ir ne mitologinio, be mitologinio konteksto, vis tiek tai yra būtybė, kuri gali lengvai judėti erdvėje, ko negali šitas subjektas. Dėl to ir kreipiamasi į jį, nes jisai gali padėti pakeisti erdvę iš svetimos į savą, arba iš negyvybės į gyvybę. Ir paskutinė strofa, tada ką mes matom, skridimas, pats skridimas vyksta vaizduotėje, visą tai aišku mes suprantame. Tai subjektas vaizduotėje mato sunkią, bet sėkmingą kelionę atgal į tėvynę ir varno sparnai padeda sulaužyti laiko dėsnius, dieną ir naktį skrisiu. Na, niekas dieną naktį tarsi neskrenda, bet vaizduotėje viskas įmanoma. Skrisiu ir skrisiu, atkreipim dėmesį, judėjimo labai daug yra. Tartum šešėlis skrisiu ir skrisiu, tuo pakartojimo yra užfiksuojamas labai intensyvi vaizduotė arba sąmonėje vykstantis būsena, tai yra judėjimas į tėvynę, ilgesys toks didelis, kad aš noriu kuo greičiau ten nukeliauti. Kur baltas miestas, kur Nemunėlis, iš karto mes suprantame geografinę detalę Nemunėlis, kuri mums nukreipė į Kauną. Ir ten aš nutupsiu ir pailsėsiu. Vėlgi opoziciniai santykiai. Skrisiu ir skrisiu.
niekur nesėsiu, skrisiu ir skrisiu virsta nutūpsiu, niekur nesėsiu, niekur netūpsiu ar ne, virsta pailsėsiu. Vadinasi, vėlgi, kas įvyks eilėraštį, ar ne, kad sugrįžęs jis pagaliau ras sielos atokvėpį ir bus laimingas, ir nors šios vizijos neįgyvendinti nepavyksta, bet subjekto vaizduotėje sutikė bent trumpą nusiraminimą. Tai visame eilėraštyje, būtent ką ir fiksavau, poziciniai santykiai vėl tarp veiksmažodžių ir judėjimas virsta ramybės būsena, ar ne. Dar, kas neparašyta, bet ką galima atkreipti dėmesį, kad vis dėlto tai yra būsimasis laikas, ar ne, tai būtent atkreipiame dėmesį, kad stiepis nepakando būtasis laikas, pučia ir pučia esamasis laikas, vadinasi, kalbama apie praeitį, kas buvo, kad jau visa šita būsena, ilgesio būsena, kurią dar įveikė viltis, jinai jau yra iš praeityje jausta, pučia ir pučia vėjai stepės pustė su pustė pusnynų kalnus, kad vis dėlto čia ir dabar yra kliūtis. Vadinasi, aš jau seniai jaučiu viltį, bet kol kas ir dar ir dabar jaučiu, kad ta viltis negali išsipildyti. Bet ateityje aš tikiu, kad štai įvyks šita kelionė. Mes matome visas tris laiko plotmes ir būsimasis laikas, aišku, čia nurodo svajonės laiką, būtasis kartinis patirties laiką, o esamasis laikas tai yra dabarties būsena, kad kol kas yra neįmanoma pakeisti fizinės erdvės. Tai čia toksai būdas įveikti, na, tokios rekomendacijos, jeigu kartais trūksta mokiniams tos simpatijos poezijai, praktika bent jau rodo, kad, na, jeigu taip struktūriškai išanalizuojam tą eilėraštį, tada net ir kokie nors informatikai, kurie dažniausiai nedraugauja su poezija, pradeda maždaug jausti visą tą loginę prasmės kūrimo struktūrą. Aišku, jeigu taip yra analizuojami eilėrašiai, tai tiesiog galbūt tai, ką matote skaidrėse, kada nors pravers kokiam nors savarankiškam darbui, tai kolegos mokytojai galės panaudoti. Arba tiesiog buvo galima gal prisiminti, kaip tą poeziją galima taip išanalizuoti, kad nepaliktume iš tos literatūros tik tai dviejų, trijų tezių, nes, na, kaip literatas tiesiog skauda, kaip literatui skauda širdį, kaip su literatūra mes kartais padarome, bet aišku, čia ir yra pateisinamas priežastis, nes ta programa tokia intensyvi, kad mes visų kūrinių taip išanalizuoti, aišku, negalime. Taip, bet gal pavyks pritaikyti kokiam vienam kitam metodui. Ir tada tas eilėraštis Maironio, ar ne, kuris legendinis, galima sakyti, ne legendinis, toks embleminis arba chrestomatinis, tai šito eilėraščio jau aš neanalizuosiu, nes mes Salomėjos Nėries kaip ir neturim laiko, aš gal tik parodysiu vieną samprotavimo rašinį, kuris mano manimu yra kokybiškas. Aš iš karto tik tai perspėjau, kad kalba yra netaisyta, tai yra buvo duoti mokiniams patarimai, tai buvo toksai grupinis darbas, kai mokiniai rašė poromis ir atskiras pastraipas prieš tai suderindami kokius aspektus. Kartu tai yra toks kaip ir patarimas, o kaip mes galime, tarkim, kaip mes galime dar pasiremti arba padaryti kartojimą, nes dabar abiturientams ypač aktualus tas kartojimo momentas, rytoj ir šiandien jau ruošiasi turbūt paskutiniam skambučiui, rytoj paskutinis skambutis prasidės pasiruošimas egzaminui, jei neklystų lietuvių kalbos egzaminas tas paskutinis, atsiprašau, pirmas, tai kartojimas labai aktualus ir dabar aišku, su mokytojais yra padarytas, bet dar gal, pavyzdžiui, konsultacijų metu, gal toks metodas irgi, pavyzdžiui, praverstų, aš bent jau duodu išanalizuoti rašinius, gerus rašinius, kurie turinio aspektu yra geri, atitinka tą visą mūsų mokymosi metodiką tokiom lentelėmis. Tai įžanga pakomentuoti, paskui išanalizuoti, tai yra pirmas aspektas, suformuluoti jo teiginį, nurodyti pavyzdį ir pagrindimą. Taip pat galima dar įtraukti ir pabaigą, ar pabaiga susieta su įžanga. Ar, pavyzdžiui, pradžioje ar pabaigoje yra koks nors kultūrinis pavyzdys, tai čia ar tai citata, ar kažkokio tai kito intarpas kokio nors filosofinės teorijos ir panašiai. Tai štai toks metodas irgi, na, mano patirtis praktika rodo, kad jis yra veiksmingas, ypač moko argumentacijos tokios
būtent per pavyzdžius, nes na, per, jeigu ką nors ir galima išmokti, tai tik per gerą pavyzdį. Kai turi gerą pavyzdį, kažkaip smegenyse tada užsifiksuoja ir tau pačiam, kad tu turi atitinkamai dirbti. Taip, ir dabar tas rašinys, dėl ko kenčia menininkas. Visko mes, aišku, neskaitysim, nes nėra laiko. Aš tiesiog stengsiuosi taip trumpai pakomentuoti kiekvieną struktūrinę dalį ir paskui bus galima įrašą žvelgiant tiesiog jį pasistabdyti, pasifotografuoti ir kaip jau jums patogu, kokius, žiūrint, kokius uždavinius kelsite dirbant su šitu tekstu. Tarkim, įžangoje man labai patinka, kad tai yra pradedama nuo Orfėjo ir Euridikės mito ir Orfėjas paimamas kaip universalus menininko simbolis, kuris yra pasmerkiamas kančiai. Tarsi, būtent mes žinom tą istoriją. Graikų mitas Orfėjas praranda Euridikę dėl savo smalsumo ir dėl savo kalties yra pasmerkiamas dideliai kančiai. Ir tas kančia virsta gražiu menu. Ir galiausiai mes žinom, kad ir romantikai labai mėgo tą kančią, ir, bet vis tiek net idealizavo ir romantizavo kančią. Tai čia mano manimo yra svarbu kas, kad yra būtent Orfėjas yra kaip jautrios sielos žmogus, kuris iš kančios kuria labai gražų pasaulį, meno pasaulį. Aisčio čia nebus, bet mes prisimename, kad ir Aistį, kuris kalba apie šukėm, žėrinčiom šukėm, būtent švytinčią klaikumą. Tai menininkas patiria klaikumą, bet tą klaikumą harmonizuoja kažkokiose žodinėse kompozicijose, ar ne? Ir jau mes skaitome kaip meno kūrinį, iš kančios gimusį grožį, galima taip sakyti, nes vis tie kūriniai išgyvename egzistenciškai. Ir tada geri, mano galva yra ir geri aspektai, tai yra pirmiausia perinama į modernę visuomenę, kas yra labai aktualu, nes mes negalime pasakyti, kad visais laikais ten menininką kamavo ten tas ir tas. Nu, apskritai, visais laikais niekada nevartokime aš tokių žodžių, nes mes tiesiog labai universalizuojame ir nei mes žinom, nei mes ten esam visus laikus ištyrinėję. Ir tie trys aspektai, tai yra perfekcionizmas, kalties jausmas ir tokios kaip ir perfekcionizmas, kalties jausmas ir priklausomybės bei gyvenimiškas traumas. Tokios. Tik tiek, kad aš matau, kad įžangoje pačiame rašinėje paskui bus kita tvarka išnagrinėti aspektai. Priklausimas ir traumos bus antroje pastraipoje, o kalties jausmas trečioje. Todėl iš tiesų geriausia tada įžangoje mums ir taip susiformuluoti. Ne? Taip, čia minimalios tokios korekcijos. Taip, ir dabar apatė argumentacija, nes kai dažnai mokiniai klausia, tai ar galima remtis, kiek autorių reikia, ar galima remtis filmais, ar galima remtis kokiais kitais, pavyzdžiui, pavyzdžiais. Tai filmais be abejo galima remtis, bet filmai turi būti tikrai geros ir aukštos kokybės. Tai šitame rašinyje yra pasiremta dviem filmais. Tai vienas iš jų yra Baltoji gulbė, kuri yra gavusi ir nemažai apdovanojimų, aktoriai yra apdovanota Oscaru, tai vis tiek jau Oscarai, čia kaip ir to pramoginio, komercinio pramoginio filmo, bet na, vis tiek tai yra tam tikros kokybės ženklas, pavadinkime taip, tai bent jau rašiniuose mes tikrai galime remtis tais kūriniais. Antroje pastraipoje yra pasiremta šito filmo Amy apie atlikėją Amy Winehouse, irgi apdovanotas ir Oscaru kaip geriausias dokumentinis filmas ir aukso gaubliu apdovanotas. Ir būtent tokios kokybės filmais mes galime remtis. Na, pats esu matęs tos filmus ir galiu pasakyti, kad jie tikrai yra to žanro kontekste, kaip, pavyzdžiui, Juodoji gulbė, to tokio holivudinio žanro kontekste, tai yra vis tiek tokie, na, mano galva, gana stiprūs filmai. Emocija gerai pertikė. Natalie Portman tikrai labai gerai pertikė tą personažą. Tai aš kaip ir minėjau, čia yra nuoroda į tą rašinį, tai bus galima tiesiog jį pasiekti ir pasiskaityti. Kokie patarimai būtų, kaip argumentuoti, pavyzdžiui, rašinius apie meną. Tai dėl kenčia menininkas, dėl perfekcionizmo. Aišku, konteksto mes neparašysime dėl to, kad na, tai ne autoriaus konteksto yra vertinami. Tada, aišku, analizuojant filmą, reikėtų svarbiausius siužetinius linijas perpasakoti, bet neįsivelinti visiškai nereikalingą turinio pasakojimo. Tai čia būtų tokio pasakojimo pastraipoje daugoka, bet atkreipim dėmesį, kad jis yra gerai sustyguotas ir filmo pagrindimas jis vis tiek mes turim vertintojų ir kitiems žmonėms na, įrodyti, kad tikrai ten buvo perfekcionizmas. Ir čia yra akcentuojama ir perfekcionizmas veda į kančią ir galiausiai pražūtį.
kad ji buvo perfekcionistė, kad ji nuolat dirbo su technika, bet jai trūko aistros. Ji dirbo, kol galiausiai persidirbo, prasidėjo haliucinacijos. Ir galiausiai dar motina prisideda, kuri irgi reikalauja, kad jį įgyvendintų, kad dukra įgyvendintų jos prarastas svajones. Ir galiausiai atsitinka kas, kad būtent ji vienos iš haliucinacijų metu save nuduria, įsivaizduoja, kad ją nori nužudyti konkurentė, bet iš tiesų tai ji pati save nuduria. Taip, tai va čia bus galima pasiskaityti apie tai, kaip ta argumentacija, mano galva, yra gera, nes atrinkami svarbiausi įvykiai. Toliau Marius Repšys, lietuvių aktorius, irgi kalba apie tai, kad perfekcionizmas didžiausia yda, kadangi padaręs klaidą žmogus nesugeba savo atleisti, tik priekaištau reikalauja geriau ir daugiau. Na, Marius Repšys dabar apskritai nemažai kalba apie tas psichologinės problemas, kurias patiria menininkas, jaunas žmogus, tai jisai dalyvauja tame viešajame gyvenime, tai mes jį galima taip pat juo ir pasiremti. Tai tas aspektas toks įdomesnis, kurio iš esmės mes nelabai matome literatūros kūriniuose savo programą ir šiek tiek praplečia tą menininko pasaulėvaizdį, galbūt taip. Tai nesugebėjimas priimti savo klaidų, nuolatinis tobulimo siekimas yra tai, dėl ko dažnai kenčia menininkas. Antras pavyzdys, tai būtent yra tas filmas Winehouse, filmas Amy su Winehouse ir irgi akcentuojama, kad tai yra traumos ir priklausomybės. Tai irgi tas dramatiško likimo atlikėja, kuri irgi buvo džiazo atlikėja, kokybiško džiazo atlikėja. Ir kaip ir minėjau, tas filmas irgi yra apdovanotas daugybė apdovanojimų ir mes galime tuo filmu taip pat pasiremti, akcentuoti, kad ji iš tiesų pakliūna į blogą kompaniją, jį jaučia, kad žiūrovai nori iš jos tai, kas jinai nėra, kad jie naudojasi tėvas ir buvęs vaikinas, jie galiausiai susirga depresiją, puola į priklausomybių liūną, toliau galiausia narkotikų, alkoholis ir perdozoja jaunas žmogus 36 metų miršta. Tai menininkas irgi kenčia, sunkiai kenčia depresiją, kol galiausia netgi ir pražūna, dėl ko, nes tai yra tam tikros sudaiktintas menininkas, nes jis paverčia tarsi įvaizdžių, kurių turi pateisinti ir kartu yra destruktyvi kitų žmonių artimųjų įtaka. Toks stipresnis netgi akcentas, skaičiau, ar ne? Ne tai, kad mes aišku šalia galėtume rašyti, kad ir dėl tėvynės ten menininkas kenčia ir taip toliau, bet čia tokie šiuolaikiniai aktualūs pavyzdžiai, kurie mums yra dar suprantamesti. Ir trečioji pastraipa čia yra Salomėja Nėris, yra kaltės jausmas ir čia yra būtent tas eilėraštis Maironiui, apie kurį, aš čia daug nepasakau, bet kuris turbūt mokiniams tikrai yra gerai žinomas ir išanalizuotas. Tai šitame rašinyje yra tas Stalino saulės parvežimo momentas, pasidavimas manipuliacijomis, kaip matome, jį išduoda tėvynę ir galiausiai tai virsta sąžinės grūžatimi. Vadinasi, tas kontekstas, kurį mes savo paskaitoje ką tik tai girdėjome, iš tiesų jis yra labai gerai realizuotas ir paskui būtent tas eilėraštis Maironiui taip pat panaudotas šitam teiginiui pagrįsti dėl kaltės. Ir kad jau sustiprintų, kad kaltė yra tai, dėl ko kenčia menininkas, dar yra Jono Aisčio eilėraščio vienas kraujo lašas toksai pavyzdys, antras sustiprinantis tą teiginį pavyzdys. Tai aš kaip ir minėjau, per nuorodą bus galima pasiekti šitą rašinį, jeigu jūs pasirodė įdomus, bet tas ypač filmų panaudojimas ir gerų filmų panaudojimas rašiniuose, tai galima tiesiog atsidaryti, bus jį ir panalizuoti, pasižiūrėti, pareflektuoti. Ir pabaiga, vėlgi pabaigoje, siūlymas koks, daryti rėminimą, tokį žiedinę kompoziciją, tarkim, jeigu buvo apie Orfėją įžangoje kalbama, tai čia apie Orfėją. Ir aišku, nepamiršti tų aspektų. Tai yra pirmiausia perfekcionizmas, silpnybės ir galiausia dar kaltė. Ar ne? Taip, klaida, čia vat yra klaida. Čia aspektai, kaip ir minėjau, ne visai ta pačia tvarka aptarti. Tai patarimas koks, tai yra apibendrinti tą pačią tvarką rašiniuose, kokią jūs ir įžangoje apsibrėžėte ir nepamirškime, ko įrėminimo padaryti, jeigu jūs, tarkim, pradėjote apie Orfėjo pavyzdį arba būtent Biblijos istoriją, tai tarsi toks įrėminimas suteikia dar didesnį struktūrinį vientisumą tam eilėraščiui. Tai va, tai kaip ir minėjau, paspaudę štai šitą nuorodą, jūs ko puikiausia galėsite
rasite būtent tą rašinį, kur Salomėja Nėris šalia kitų panaudota kaip kad dėl aspektų, kad menininkas kenčia dėl klaidos pagrįsti ir šalia mes matėme, kad yra keli filmai, kurie tikrai kokybiškai yra panaudoti. Taip, tai su Salomėja Nėrim čia mes kaip ir baigiame, vėlgi, ką mes turėtume atsiminti, kad aišku, pagrindinė turbūt tezė tai čia yra. Jeigu tą autoriumi mes, jeigu mes nesileidžiam į diskusijas, ar jį gailėjosi ar nesigailėjo, ir priimam, kad jį gailėjosi ir kad jį tikrai jaučia kaltės jausmą, tai tada akcentas koks, kad dėl štai šitų istorinių įvykių, kuriuos mes matome štai čia, ji būtent analizuoja štai šitas temas. Tai yra kaltės, vienatvės, tėvynės ilgesio temas. O šitas eilėraštis gerai atskleidžia, kaip jaučiasi tas žmogus suklydęs ir ištremtas iš tėvynės. Visas vidinis pasaulis nori, taip stipriai nori grįžti į tuos namus, kad iš tiesų net vaizduotėje stengiamasi įveikti laiko ir erdvės dėsnius, virsti paukščiu arba perimti paukščio savybės ir net nuskristi į tą miestą. Tai čia būtų viltis arba ilgesys tema, o Maironio, aišku, būtų kaltės tema. Ir, na, mes žinome, kad tame balkuro prie didelio kelio iš tiesų apie šitas dviešis, tai yra ilgesys, tėvynės ilgesys ir kaltės jausmas arba savigraužos jausmas ir sukasi visi eilėrašiai, todėl tų dviejų eilėrašių aš juos pasimėjau kaip tokius embleminius, ar ne, o šitus motyvus galima rasti ir kitose eilėrašiuose. Tai čia su Salomėja Nėrim mes ir atsisveikiname ir keliaukime prie Broniaus Krivicko. Ir aš kaip ir minėjau, kad jeigu Salomėja Nėris tai yra tas žmogus, kuris jautriai išgyvena savo klaidą ir kuris jaučiasi pasmerktas ir jaučia tokią graužatį viduje, kodėl, nes jie iš tiesų pasidavė manipuliacijai. Tas menininkas tampa politinių manipuliacijų įrankiu. Dar toks stipresnis aukštesnio lygio aspektas, ar ne, būtų akcentuoti, kad kai menininkas tampa politinių manipuliacijų įrankiu, jisai gali pajausti po to sąžinės graužatį kaltę ir taip toliau, nes mes suprantam, kad ten buvo labai galingas propagandinis mechanizmas, kurį sovietai buvo įvaldę. Juodosios technologijos beveik tokios. Paskui, aišku, buvo daug smurtas, grasinimai tiesioginiai ir netiesioginiai. Panašiai. Krivicko atveju viskas yra iškiau. Tai yra antisovietinio pasipriešinimo poetas, partizanas, jisai pats ir žuvo tame partizaninėme kare. Antraštė aš pasirinkau tokią, bet tautos laisvės neįmanoma ir individo laisvė. Ir iš tiesų tai yra rašytojas egzistencialistas, galima ir taip sakyti. Aš bent jau matome tas trečias punktas, aš jį priskiriu patriotiškai kad jo poezija tai yra patriotiškai egzistencinė, tai kodėl egzistencialistinė, atsiprašau, patriotiškai egzistencialistinė, tai egzistencializmas, tai yra tai, kas susiję būtent su egzistencializmo srove. Ir kodėl patriotiška, tai čia kaip ir viskas aišku, nes auka dėl tėvynės aprašo, auka dėl bendruomenės. O kodėl yra egzistencialistiška, tai akcentas koks būtų, kad iš tiesų kūryboje yra suvokiama ir rodoma, kad iš tiesų individas turi kovoti už tautos laisvę, nes be tautos laisvės nebus ir asmens laisvės. Šitoje situacijoje okupacijos atveju individas turi aukoti savo gerovę, dėl visos bendruomenės jungtis, vienytis į bendruomenę, nes tik bendruomeninė jėga gali nugalėti opresorių. Tai totalitarinis režimas reikalauja, kad visi gyventų pagal vieną ideologiją, o egzistencialistai teigia, kad autentiškai gali gyventi tik laisvai pasaulėžiūrą besirenkantis žmogus. Ir aš turiu irgi VBA tokį rašinį, jau čia bus literatūrinis rašinys, mes jį paskui šiek tiek irgi perversim, pažiūrėsim tas na, oficialus nuskanuotas darbas, kad neįtarytumėt, kad aš čia kažkokius machinacijas darau ar ne ir pateikiu savo kokius nors parašytus tekstus, pamatysite mokinės oficialų darbą, neištaisytą, tiesiog tokį, kokį parašė egzamine ir mokinė davė, aišku, sutikimą, kad tas rašinys būtų publikuotas. Tai gyvybės vertė literatūroje, čia bus su Krivicku. Bet aš kaip ir minėjau, pabandykime
tas rašinys tai yra rezultatas, kurio mes siekime visame tame ūkdymo procese, žinant tą mokyklinį pragmatinį kontekstą, kad vis tiek mūsų tikslas yra ir išmokti ir egzamine gerai pasirodyti. Tai tada šitas kontekstas yra tiesiog pristatomas mokiniams ir tada, aišku, pagal tą kontekstą yra atliekama eilėraščių analizė. Dabar kokia ta eilėraščių analizė, tai irgi čia vat labai panašiai. Aš galėsiu tiesiog vat parodysiu, kaip vėlgi tuo pačiu principu yra dirbama kaip ir su Salomėjos Nėries eilėraščiu. Tik tiek dabar, kad jau mes čia labai neskaitysime jų, nes aš patį principą kaip ir parodžiau. Tai čia keletas tik tai tokių tezių yra, ar ne, kad tai yra Rudens lygumose yra toks sudėtingesnis eilėraštis, nes jis yra labiau filosofinis, jis nėra toksai, pavadinkime, proginis, kviečiantis į karą, kovojantis. Iš tiesų čia yra apmastoma partizano būtis. Ir toks liūdnas, melancholiškas, bet pagal tą aiškią katarsį, įsivaizduoju, kiek Krivickui reikėjo baimės ir kančios iškesti, būnant miškuose, bet jis paverčia į tokią gražią, estetiškai įtaigę meninę visumą tuos savo patirtis, kad iš tiesų nu, tu gali suprasti, kad tas gyvenimas kartu ir gražus ir tragiškas, bent jau taip atrodo iš distancijos. Tai mes čia matome, kad keliauja ar ne, visais metų laikais partizanas ir susitapatina su rudeniu. Ir kodėl su rudeniu, aišku, nes ruduo yra brolis, tai būtent, kad tai yra gyvenimo pabaigos simbolika. Čia vėlgi bus galima pasistabdyti tą įrašą, jeigu jums atrodys patraukli tokia interpretacija, tai aš tik paskaitysiu paskutinę šitą išvadą, ne, kad tai atliekama tokia kelionė metų laikais, paskui vaizduotėje supriešinama žmogaus ir gamtos ciklas, kad gamta gyvena pagal visuotinį ciklą, o žmogus yra laikinas ir trapus. Ir išvada yra tokia, kad tos dienos lenka prieš mintinės gražios, bevėjo plaukia raganų plaukų ir žvelgdamas aplink degdu ekstazijai, kaip dega sauliai gelstantys miškais. Ir atkreipim dėmesį, kad puošiame dienas netekusias vilties. Tai mes matome, kad dienos kaip ir susitaikoma, kad teks mirti, bet dienos vis tiek yra papuošiamos. Jie papuošia tas dienas. Tai ką dabar mes galime kalbėti, vėlgi keliaujame prie konteksto, ne, kurį mes aptarėme, tai siejant su Krivicko poezijos kontekstu, galima teikti, kad žmogaus negali pakartoti gyvenimą, bet tą vieną gyvenimą, kurį turi, reikia gyventi prasmingai. Ir ruduo papuošia gamtos ciklo pabaigą savo auksiniais gražiais lapais ir raudonais visokiais įvairiais spalviais lapais, o partizano auka papuošia gyvenimą. Ir subjektą galima vadinti prometėjišką asmenybę, nes jis neišsigąsta mirties ir drąsiai kovoja dėl idealų, tautos ir asmens laisvės. Ir eilėraštis liūdnas, bet melodingas kryžminis rimas kuria lengvumo ir kartu liūdnumo pojūtį, tarsi parodoma, kad partizano gyvenimas gražus, bet neišvengiamai tragiškas ir vis dėlto prasmingas dėl to, kad kilni auka na, suteikia tos prasmės. Taip, tai taip tas buvo dirbama buvo su kontekstu ir paskui taip buvo dirbama su eilėraščiu. Ir tada, ką mes turime, štai turime tokį rašinį, kuriame labai gražiai šitą medžiagą yra sudėliota. Taip, tai dabar čia tas bus rašysena, man atrodo, kad bus įskaitoma, aš padidinsiu ir stengsiuosi kuo daugiau pažiūrėti. Čia vėlgi rašinys yra tikrai geras ir, na, tikrai geras, vėlgi šimtų įvertintas, bet aš manau, kad jis vertai šimtų įvertintas tikrai. Nuoroda yra, jūs galėsite jį pasiekti, jeigu jums jo reikės. Įžanga, kaip matome, pradedama citata, čia tas kaip ir nei savaiminė vertybė yra, nei savaiminė kažkokia tai blogybė. Svarbu, kad citatų nedėti tik dėl formalaus inkliuzo, bet citata, jeigu yra tiksli ir gera, tai viskas labai tvarko, kokie nors eseistai irgi mėgsta ir cituoti, ir citatas komentuoti. Tai ir literatūrologai nuo to irgi gali atsiremti, kartais atsiremia. Tai prasidedama Senekos citata,
Tai svarbu ne tai, ar ilgai, bet ar tinkamai gyveni, tu gyveni. Taip rašė garsus stoikų filosofas Seneka, kuris atskleidžia, kad nors ir žmogaus gyvybė yra savaime vertinga, bet didesnė vertė jį įgauna, jei naudojama doram gyvenimui, jeigu paukojama kilniam tikslui. Labai graži citata ir labai gražus perėjimas prie Krivicko. Tai aš prisipažinsiu, kad aš nesu tas mokytojas, kuris duoda kažkokį citatų rinkinėlį tam tikrom temom. Iš tiesų, čia jau mokinio ir savišvietos arba būtent rezultatas, tai jį susirastos geros citatos arba skaityti geri tekstai ir jie jos įsimintos, labai gražus perėjimas tada ir prie Krivicko, per ką perinama, būtent per auką, nes jeigu aukojama doram tikslui, tai partizano gyvybė aukojama dėl tėvinės laisvės įgauna didesnę vertę, nuo citatos perinama prie aspekto, mano galva labai gražiai realizuojama ta gilioji struktūra. Toliau, kitas aspektas čia yra sruogos dievų miškas, tai tą pastraipą mes jau labiau panalizuosime per kitą paskaitą. Dabar žiūrėkime, kaip tas kontekstas panaudotas būtent Krivicko ir kaip ta eilėraščio analizė, kurią mes matėme, kaip sugula štai tokį rašinį. Pradedam nuo konteksto faktinės medžiagos, o rezultatas jau yra kūrinio analizės dar procesas visas atliekamas rezultatas yra štai toks gražiai struktūruotas ir tikrai labai gražiai analitiškas tekstas. Tai Krivickas eilėraščiuose rudens lygumose ir partizano mirtis parodo, kad žmogaus gyvybė įgauna didesnę vertę, jeigu yra paukojama dėl kilnaus tikslo. Vadinasi, pauka, paukojamas, išsižadėjimas, aspektas yra išlaikomas, teiginė tai atsispindi. Įprasmina, tuomet žmogus įprasmina ne tik savo gyvenimą, bet ir prisideda prie bendros gerovės siekio. Vėlgi mes kaip ir kalbėjome, ar ne, vadinasi, atsimintas tas kontekstas, suvokiama Krivicko poezijos esmė, bendra gerovė, ne individuali laimė, o bendra gerovė. Ir prasmė dėl to, kad aš aukoju save ir dėl kitų. Toliau žiūrėkime, pats rašytojas dalyvavo ginkluotame pasipriešinime ir paukojo savo gyvybę dėl tėvynės laisvės. Nors jis ir svarstė trauktis į vakarus, tačiau liko Lietuvoje, nes suprato, kad tėviniai reikia ryštingų kovotojų. Kovo dėl tėvinės laisvės jis suvokė egzistencialistiškai. Ir kas man kaip mokytojui labai džiugu, kad iš esmės nėra kažkokio iškalto ir mechaniškai panaudoto tos frazės, kurios buvo kontekste. Bet yra jos padaryta, iš tiesų pritaikyta, bet jisai būtent laisvę suvokė egzistencialistiškai. Tik gyvendamas laisvoje valstybėje gali gyventi autentišką egzistenciją arba autentiškai. Krivicko prozoje išryškėja aiškiai apsisprendusio herojiška ūkai stoiška asmenybė, kuri supranta, kad tragiškas finalas neišvengiamas, tačiau gyvybė nebus prarasta veltui. Vėlgi nebus prarasta veltui, tai ji turės kažkokią tai prasmę. Aspektas sako, kad auka įprasmina. Vadinasi, vėlgi kontekstas labai gražiai sukabintų su aspektu. Aš taip sakyčiau. Eilėraštyje partizano mirtis vaizduojamas jau nuo žaizdų parpuolės, tai čia du eilėraščiai panaudojamas, partizano mirtis, kurios mes irgi būtent pamokų metu išanalizavom, bet žodžiu, ne taip detaliai, kad apsirašytume eilutėmis, tiesiog tą į metodą, kai įvaldome, tada jau galima kai kuriuos eilėraščius tiesiog taip aptarti ir žodžiu. Ir tada mokiniai tiesiog pasikonspektuoja, ar ne, vėlgi priklauso nuo to, kaip mokiniai įdeda darbo. Atrodo, taip, tai dabar eilėraštė partizano mirtis vaizduojamas jau nuo žaizdų parpuolės kovotojas, atrodo, kad jo kova yra baigta, tačiau gulintis kovotojas prisimena, kad jo tauta kenčia tremtyje, sodybos virtusiais pelenais, todėl ramybė jam negalima, jei jis nekovos iki galo. Ir atkreipim dėmesį, vat, kontekstai ir sakoma, kad tai yra egzistencialistiškai patriotiškas, be tautos laisvės nebus ir asmens laisvės. Asmuo yra priklausomas už atsakingas ir už bendruomenę. Ir čia yra akcentuojama ta, ne, kad tremtis sodybos pelenai, vadinasi, suprantama, kad aš kovoju ir už save, ir už kitų teisę būti savimi. Tai tas bent jau gilioje struktūroje aš išvelgsiu tokias sąsajas. Įgavęs naujų jėgų partizanas kviečia nematomą priešą stoti į kovą. Sušunka, aš dar kausiu smirštantis ir vienas. Eilėraštį atrandame daugybę retorinių sušukimų, kurie tik įrodo, kad degantis ryštas neleis partizano gyvybei užgesti be kovos iki galo. Partizanas iššovęs paskutinį šūvį atiduoda savo gyvybę ir gali pasiekti vidinę ramybę,
prasmė, na, įprasminimas, vidinė ramybė, man tikrai artimos savokos. Vadinasi, aspektas tikrai nepamestas ir jis miega vienas ir ramus, ramybė. Kodėl ramus? Nes jis atliko savo pareigą, jis padarė tai, ką jis galėjo padaryti. Taip, ir dabar keliaukime prie to eilėraščio, kuris buvo skaitytas ir analizuotas kaip ir tom eilutėmis. Tai eilėraščiai rudinio lygumose Krivickas kuria susimašiusio dėl savo gyvybės aukos ir jaučiančio metafizinį ilgesį kovotojo viziją, skrendančios gervės sukuria mirties nuojautą ir nugramzdina lyrinį subjektą į vidinę erdvę. Kaip dabar skrendančios gervės gali sukurti mirties nuojautą? Aišku, jos sukelia pabaigos rudens nuotaiką, o ruduo jau asocijuojasi ir su mirtimi. Taip. Atgyja ruduo, vidinėje erdvėje ruduo kuria dialogą su partizanu ir atskleidžia, kad visi šie ugnies fontanai, aukso žibantys laukai ir lengvi ūkai yra laikini, tačiau jis vis tiek stovi iš didus prieš likimą. Subjektas dėl to liūdna ir gražu ir jis atranda paralelę tarp savo likimo ir rudens. Ir ruduo stovi iš didus ir vienas, ar ne, nes jisai kaip ir labai gražus, nors ir tuoj baigsis, bet jisai dėl savo grožio ir dėl savo įspūdingumo jis jaučia tokį kaip ir pasitikėjimą savimi, čia mes matome tam tikrą personifikaciją. Subjektui dėl to liūdna ir gražu ir jis atranda paralelę tarp savo likimo ir rudens. Kilni gyvybės auka puošia jo gyvenimą, o ruduo laikinu grožiu papuošia ir užbaigia gamtos ciklą. Lyrinis subjektas pavadina rudinį savo likimo broliu ir supranta, kad mirtis nutrauks jo gyvybę, tačiau kilni kova dėl tautos tik suteiks jo gyvybių daugiau vertės ir nebus prarasta veltui. Na, mes vėlgi matome aspektas išlaikomas. Daugiau vertės atsiranda jau ir tiesioginė temos savoka, ar ne vertė, prasmė čia šitoj situacijoje, kad gyvybė yra vertinga arba prasminga, auka, kaip sakant, yra prasminga ir gyvybė yra vertinga dėl to, kad jie atidama už kilnų tikslą. Taigi Krivicko eilėraščiuose partizano mirtis ir rudinio lygumose atsiskleidžia, kad gyvybė neišvengiamai atėjus mirties valandai užges, tačiau tai, kad jis aukoja dėl kilnaus tikslo, suteikia jai didesnę vertę. Na, mano galva labai graži tas parašytas rašinys. Tikrai matome sąsajas, visur yra nepamestama ta, kad vertė čia aišku yra pakeista savoka prasmė, bet visiškai, kaip sakant, legaliai pakeista, nes sakoma, kad jeigu aš paukosiu, tai aš ir gyvenę gyvybę, aš vis dėl to dėl kilnaus tikslo ir tai jau yra vertinga, negu gyventi prisitaikius prie sistemos ir išsišadėjus savo principų. Tai kitą šio rašinio pastraipą mes paskaitysime antradienį. O čia Krivicką ir paliekame. Tai koks mano tikslas dabar buvo, tai būtent parodyti, kaip keliaujant nuo konteksto per detalę atidų skaitymą, mes galim pasiekti labai gerą rezultatą. Viskas nuo ko priklauso, nuo įdedamo darbo, aišku, ir nuo mokinių atidumo pamokų metu. Nes vis tiek, na, pasimokyti reikia, kad išrasite savo interpretacijas irgi bus gerai, bet tam tikrą medžiagą, kuriame žinom orientyrus, kuriuos paskui panaudojame tinkamą linkmę, rašiniuose yra irgi labai svarbu. Ką mes dar galime atkreipti dėmesį, kad na, čia toliau yra taip pat rudens melodija, čia dar išanalizuota yra, bet čia, man atrodo, nėra svarbus dalykas. Jeigu jau na, įdomu arba svarbu, tai galėsit mokyti tada pasižiūrėti ten, arba mokiniai irgi tą detalę analizę, bet aš jau jos neskaitysiu, nes tiesiog jau būtų kartojimasis čia. Taip, tai paskui jau prie Mačernio mes paskui keliausime. Tai čia bus galima įrašę pasistabdyti, jeigu jums būtų pasirodys, vat, jeigu norėsit pasižiūrėti, kaip čia ta išanalizuotas Krivicko eilėraštis. Taip, koks dar aspektas arba kokį dar, vat, jeigu taip sakome, aukštesnio lygio aspektus ir panašiai, aš galvoju, kad dar mes galime kalbėti ir apie istorinės atminties arba kultūrinės atminties temą. Ir būtent Krivicko partizano mirtis tame eilėraštyje, kad sako, brolių mirštančių kančią tu atmink. Tas atminimas, sielvarta švelnių brolių kraują kritusių atminkį ir sielvarta švelnių jau seserų. Paskui partizano mirtis masto jis gulėjo man ilgai ant širdies sukaustytą tėvynę, pelenai sodybų ir kančia tundrose išmirštančių tremtinių.
mes matome, kad vis dėlto yra kalbama apie istorinę atmintį. Ir pačiuose sonetuose, bet mes ką galime kalbėti, kad Krivickas tampa kaip tokiu liudininku. Jeigu ne jo eilėraščiai, apskritai, jeigu ne partizanų dienoraščiai, eilėraščiai ir kūryba, mes negautume to visuminio vaizdo, kaip partizanai jautėsi. Ir šitoje sudėtingoje istorinėje situacijoje. Tai yra labai aiškus akcentas, kad istorinė atmintis yra labai svarbi. Ir čia jau aišku reikėtų akcentuoti, kad mes imame ne taip, kad kažkokį tai vieną subjektą eilėraščio, bet patį Krivicką kaip kūrėją. Ir aš tai netgi sąsajas daryčiau paskui ir su Bredberio romanu, tuo mes pabandysim pasiaiškinti, kokios šitos sąsajos galėtų būti. Tai akcentas koks, kad istorinė atmintis svarbi, kad suvoktume, jog esame dalis istorinio proceso ir turime atsakingai jame dalyvauti. Ir vienas iš įkvėpimo šaltinių šiuolaikiniam žmogui gali būti rašytojas partizanas Bronius Krivickas. Jis eilėraščiuose pabrėžia, kad kovoja už visą bendruomenę. Ne, būtent ir už brolius, ir už seseris, ir už sodybų pelinus, tai yra už visą tautą. Ir būtent tokie žmonės, na, ko mums neleidžia? Neleidžia pamiršti, o kam yra reikalinga atmintis? Bet minties mes nežinosime savo tapatybės, bet minties mes nežinosime, per ką reikėjo žmonėms pereiti, kai kažkokios grupės perėmė valdžią, manipuliavo žmonėmis ir kai masės nepasipriešino, o kaip tik prisidėjo prie smurto ideologijų ir nuskurdino žmonės iki agresyvių žvėrių, galima taip sakyti. Tai čia būtų toks gilesnis dėmuo, bet jis yra, na, rašiniuose, mano manimu, jau ir garantuotų aukštesnius balus, bet kartu apskritai tai ir kaip žmogui, tai yra tokio brandesnio galvojo mąstymo ženklas. Tik dar kartą akcentas, kad jau tada imtume, kad Krivicką patį kaip pavyzdį, o jo kūryba tik kaip iliustracijas. Ir kaip dabar su Bredberiu tai sietųsi, ne, istorinės kultūrinės atmintis, vėlgi čia jokių būdų, jeigu su Bredberis šalia Krivicko, tai aišku, galima atskirti Bredberį ir panaudoti kokiam kitame kontekste, parašant kitą temą. Aš tik noriu parodyti, kaip yra, kaip galima tuo Bredberio romanu pasiremti rašant atminties temą. Kultūringumo tema, išsilavinimo tema, galiausia, kodėl žmogui svarbi kultūra tema, tai būtų labai tikslus. Bet jeigu, pavyzdžiui, kodėl žmogui svarbi kultūra, tada jau mes, na, Krivickas kaip ir tiesiogiai nesisietų. Tada aš jau jo net asmeniškai ir nesiremčiau šito atveju. Bet jeigu atminties tema, tai labai svarbus tas tekstas ir labai būtų ir parankus, ir svarbus, ir vertingas tekstas. Tai dabar Bredberio romane, jeigu neskaitėte, jeigu skaitėte, tai iš vis yra puiku, jūs dar daugiau tenai galėsite tų epizodų aptarti, matyti, kaip yra susvetimėjimas tarp Mildred ir Gajaus, kad jie visiškai žmona tiesiog tik tai žiūri televizorių, įsikišus kriauklytės į ausis, tai va, kriauklytės, kur yra širdies įsikišęs. Bredberis tuo metu, kai dar nebuvo tokių mažų ausinių, kaip dabar mes nuotolinės Bluetooth visokias ausines naudojame, iš tiesų jis jau tada numatė, tarsi prognozavo, kad atsiras tokie daiktai, tik tai tie, kad jis įėjo su susvetimėjimu. Žmonės ten, kokia visuomenė? Tai visuomenė, kurioje deginamos knygos, uoliai diegiamas vartotojiškumas, paviršutiniškumas, skatinamas banalybės ir užmaršties kultūra. Ir vis dėlto, na, atsiranda žmonių, kurie nori reabilituoti knygas ir visą kultūrą. Tokia grupė žmonių, kurie pabėgia į miškus ir palaiko atmintį. Netgi Biblija nori išmokti mintinai, atsimena visus tekstus, nes knygos yra deginamos. Kodėl? Nes taip lengviau valdyti. Visuomeniai duodama tik tai pigūs filmai, muilo operos visokios, žmonės nediskutuoja, nekalba apie jausmus, nesiekia kažkaip autentiškiau, dvasingiau gyventi ir tokiu būdu lengva visuomenę valdyti. Vadinasi, tokia visuomenė neturės atminties. Jie neturės atminties. Tarkim, mūsų atveju, ar ne, mes užmirštume, ką reiškia kovoti už laisvę, ką reiškia gerbti asmens laisvę. Mes nežinotume, kad reikia visas ideologijas nukirsti tada, kai tiausia tai prasideda, kad negalima toleruoti tam tikrų agresijos, kad negalima toleruoti asmens cenzūros,
negalima leisti įsigalėti tiems, kurie naudoja karinę agresiją, ar ne, kad, kitaip sakant, kiekvieno žmogaus tarsi pareiga yra prisidėti prie to pasipriešinimo. Tai ir Bredberio panašiai rašoma knygoje, kad mokslas sutrumpintas, drausmė pašlijusi, istorija kalbos nebemėgamos, anglų kalbai ir rašybai buvo skiriama vis mažiau ir mažiau dėmesio, kol galiausiai jų beveik atsisakyta. Gyvenimas žaibiškas, kokį žmogui reikia, visų pirma darbo, o po darbo malonumų, kurių nestinga, kamgi mokytis kažko, moki paspausti mygtuką, naudoti jungikliais, prisukti veržlę ir varžtą ir užtenka. Kuo daugiau sporto ir žaidimų, pramogų, kuo daugiau būni tarp žmonių, tuo mažiau galvoji ar ne. Tai būtent ir kalbama apie tai, čia toks bitis gaisrininkas, jis tarsi labai ironiškai įvertina savo laiko visuomenę, nors pats degina knygas, bet jisai tai būtent akcentuoja, kad ironiškai su tokiu pasišlykštėjimu, kad iš esmės nieko nebereikia šitiems žmonėms, ar ne, kad kodėl čia anglų kalba ir rašyba skiriama, nes tai visą susijęs su tam tikrų humanitarinių mąstymų, su kritinio mąstymo ugnimu, ir jeigu to nėra, visuomenė lengva valdyti. Ir paskui, Gajus, ką sako, jums net knygų reikia, o to, ką savyje, kadaise turėjo knygos, ieškote atsakymą senose plokštelėse, senose filmuose, senose drauguose, ieškokite jo ir gamtoje, ir pats savyje. Knygos buvo tik viena iš daugelio saugyklų, kuriuose mes laikėme visą tai, ką bijojome pamiršti. Tai vat bijoti pamiršti, tai yra visą kultūrinį, dvasinį paveldą, visas tas patirtis, kurios pamoko, kaip nesielgti ir kaip elgtis toje situacijoje. Krivicko atveju, kaip elgtis, tai yra eiti ir kovoti už savo principus, ginti savo principus, nes tik taip išlieki orus, stoiškas ir gali ramiai atiduoti, gali ramiai mirti, galima taip sakyti, miegoti tas ramus. Tai va tokios galima sudėtingesnės, sakyčiau, sudėtingesnės sąsajos tarp skirtingų tekstų. Jau mes į tokį meta lygmenį galima sakyti, pakylame už teksto, už paties teksto ir einam į tokį tekstą apie tekstus, taip turbūt galima sakyti, apie patį autorių. Ir tokie aspektai, na, tikrai rodo aukštesnę samprotavimo kokybę ir jau net galim prieitėti apie tokių eseistinių sąsajų kažkokio. Taip, tai čia mes ir baigiam su Krivicku. Jo eilėraščiai vėlgi dar ir Dovydas prieš Galijotą yra, tai aš galiu tiesiog parodyti, ką aš turiu pasižymėjęs ir kaip, tarkim, jeigu, ne, atsiprašau, aš čia neturiu dabar, bet ten irgi Dovydas prieš Galijotą, tai yra, na, eilėraštis, biblinė tematika ir irgi akcentas koks tada turėtų būti, kad tai vis dėlto yra moralinė pergalė prieš stipresnį priešą. Biblinėme kontekste Dovydas laimi prieš Galijotą, Krivicko eilėraštyje Dovydas pralaimi, Krivicko, atsiprašau, istorinėme kontekste Krivickas pralaimi prieš Sovietų sąjungą, bet pati drąsa stoti prieš brutalesnę sistemą jau yra moralinė pergalė. Tai vat, kokia moralinė laikysena? Ryštinga, stoiška, be kompromisė kova už savo vertybės ir už savo principus. Kodėl reikia tos kovos? Nes aš turiu apginti savo bendruomenę, nuo bendruomenėje užkovoti laisvę. Kodėl reikia bendruomenėje laisvės? Dėl to, kad jos nariai patys galėtų gyventi kaip laisvi žmonės. Ir iš čia nėra jokios išeities ir aš negaliu statyti individualios gerovės aukščiau bendruomenės, nes valstybė ar ne, yra tas garantas, kuris man turėtų suteikti laisvę, todėl aš turiu tai valstybę iškovoti laisvę savo ir visiems kitiems. Šitokia būtų ta perspektyva ir visi eilėrašiai daugiau ar mažiau veda iš tai šitą išvadą. Tai eiti per kovą už tautos laisvę, kad atgautum tą egzistencialistinį galimybę pagal egzistencializmą gyventi autentiškai, tikrai gali būti priskiriama Krivickui. Taip, tai čia yra turbūt pabaiga su Krivicku, tai bus galima atsisukti, jeigu kažkokios išvalgas arba norėsite tuos eilėrašius detaliau pažiūrėti, jeigu patiko tas metodas, bus galima šiek tiek pasistabdyti tą įrašą ir pasitikrinti. O būtent metodas tai vėlgi, ar ne, kaip mes matome, tai pirmas dalykas atidus detalus skaitimas poezijai, tai yra pats pirminis ir svarbiausias dalykas. Tai aš tą patį ir su Mačerniu dar pabandysiu parodyti lygiai tuo pačiu principu. Tai yra kaip ketvirtosios vizijos analizė, kaip kontekstas,
ketvirtosios vizijos detalė analizė ir kaip galiausia visą tai virsta būtent vėlgi literatūrinio rašinio šimtuku apie kartų santykis tarp būtent kartų santykis literatūroje šių metais, praeitų metų, tiksliau sakant, rašinys. Ir ten bus galima pažiūrėti ir tą rašinį pastraipą apie Kafką. Apie Kafką mes kalbėjom praeitą kartą ir aš žadėjau, kad bus rašinys apie kartų santykį. Tai mes jau tą rašinį galėsim paskaityti visą. Aš tikiuosi, kad tas metodas tinka, nes na, kažkokiu atradimu naujų apie šitus rašytojus vargu dabar jau galima padaryti, o mokykloje vis dėlto mes na, turim susisteminti tą medžiagą dar pažiūrėti, kaip virsta visą tai tekstu. Tai tas mano metodas toks yra konteksto pristatymas, eilėrašio analizė ir kartu rašinio analizė. Tai yra tai, ko mums reikia ir kokybiškam literatūros ugdymui, ir kokybiškam pasiruošimui egzaminui. Tai Mačernis, kaip ir minėjau, renkasi dar kitą perspektyvą. Ir kokia kita perspektyva? O ta perspektyva, tai aišku, yra nedalyvauti tiesiogiai istoriniuose procesuose. Neris tarsi auka yra, nes pasiduoda manipuliacijomis, propagandos auka. Krivickas yra stoiškas žmogus, kuris nori keisti istorinių įvykių eigą, bet irgi tampa auka dėl to, kad jis žūna ten. Bet ryštas kovoti, bekompromisė kova, jo yra išeities taškas. Mačernio atveju, tai yra visai žemininkas filosofinės lyrikos kūrėjas, tai yra ieškoti dvasinių atramų savo vaizduotėje arba vidinėme pasaulyje, nesileidžiant į per daug tas, būtent, per daug nesileidžiant į šitas pretenzijas pakeisti istorijos eigą. Tai jisai ribinėje situacijoje, galima taip sakyti, tai yra istorinės katastrofos metu ieškoma dvasinių atramų. Ir čia Mindaugas Kvietkauskas yra visus žemininkus labai tiksliai apibendrinęs štai tokio vieno sakinio, kad griūvančiame pasaulyje pasirenkami tie pamatai, kurie jau atlaikė šimtmečius. Savoji žemė, kilmė, prigimtinė vieta pasaulyje. Tai tokios dvasinės atramos ir tai iš tiesų labiausia pastebima vizijose, kur ryšys su senolė ir namais įprasmina subjekto gyvenimą. Tai prarastas ryšys yra prarasta harmonija. Ketvirtąją viziją mes labiausiai analizuosime taip detaliai ir pamatysime, kad ten irgi vėlgi per opozicijas einant, aiškinantis ženklus, mums atsiveria visas tas sudėtinga labai to žmogaus įmesto į laiką pasaulį situaciją, žmogaus, kuris jaučia egzistencinį neramumą, tokį tam tikrą nerimą viduje. Tai yra na, toksai žmogus, kuris tiesiogiai nedalyvauja kare, bet kuris nedalyvauja nei kare, nei politikoje, bet kuris išgyvena istorijos visą tą atmosferą, galima taip sakyti. Tai Mačernio toksai būtų santykis su katastrofomis. Ir toliau cikle metų sonetai, ką mes turime, tai subjektas katastrofų poveikis čia yra kiek kitoks, kaip ir minėjau, kad tiesiog nerimo pasireiškia, čia tiesiog apibendrinta. Bet jeigu kalbam apie sonetus, tai irgi tos būties myslės, jos vis iškyla, kodėl aš esu, kodėl aš čia gyvenu, kas aš esu, jos ateina aišku ir iš istorinio konteksto, bet mes ir be istorinio konteksto sonetus galima analizuoti, netgi sieti ne su žemininkais, bet būtent su egzistencialistinė poezija. Ir Mačernis irgi gali būti priskirtas egzistencializmui, dėl to, kad jis kelia būties klausimus, autentiškumo, tai tuos pačius klausimus. Netgi praeitą kartą mes ir analizavom vieną iš tų pastraipų, kur šalia Škėmos ir buvo, atsiprašau, ne šalia Škėmos, bet šalia Kamiu, svetimas buvo Mačernio vienas iš sonetų, kur būtent subjektas jaučiasi kitoks, kitoniškas, nepripažintas ir atstumtas. Kodėl? Nes jis yra na, autentiška būti gyvenantis žmogus, o kiti, kurie gyvena masėje, tai jie tiesiog to nesupranta. Tai mes galime turėti papildomą kontekstą, kuris tikrai gali būti rašiniuose nesunkiai pritaikomas. Tai yra Heideggerio mintis, egzistencialistas vokiečių 20 amžiaus pirmos pusės, kuris akcentavo, kad žmogui skirta daug ko nežinoti apie savo gyvenimą, bet svarbu ne galutinis atsakymas, o nuolatinis klausimas.
sukūrė tokią klausimo teoriją, galima taip sakyti. Tai nuolatinis klausimas gali atnešti, neatnešti atsakymą, bet rodo norą tobulėti. Vadinasi, jeigu aš bandau įsiaiškinti, kas aš esu, tai jau yra tobulėjimas, tai iš tiek ir faustiška, sakyčiau, situacija taip pat. Faustiška situacija. Ir kai mes analizuosime būtent vizijas iš to žemininkų perspektyvos, o soneto analizę pažiūrėsime, kaip gali būti pritaikyta vat, šita egzistencialistinė perspektyva. Tai dabar mes galim pasižiūrėti į tas vizijas, nors šias smulkios raidelės, bet pabandysiu aš pakomentuoti ir vėlgi šiek tiek gal detaliau prie šito teksto pasikrapštyti, gal tada ir metodinių patarimų kažkokiu darbus galima išgirsti ir ruošiantis egzaminui mokiniams patiems tai pritaikyti arba mokytojams tiesiog gal kažką tai savo priimti. Vėlgi čia viskas labai priklauso nuo to, kaip, kiek mes įsigilinam ar ne į vieną ar kitą autorių, gal tas, pavyzdžiui, šitą interpretaciją jums atrodys visai svetima, tai čia jokio primetinėjimo, kaip ir minėjau, tikrai nėra, tai yra tiesiog siūlymas ir na, tai, kas jau yra patikrinta praktikoje, nes būtent šitą interpretaciją pasiremiant, vėlgi buvo gautas aukštas įvertinimas ir net ne tai yra, na, čia didžiausia vertė, bet iš tiesų žmogus supranta, kas yra literatūra, žmogus moko parašyti gerą analitinį tekstą, geba susidoroti su informacija, sustruktūruoti, tai yra net ne pats šimtukas svarbu, bet tai, kad mes ugdydami per literatūros pamokas, mes galime išugdyti toks tokius labai universalius gebėjimus, analizuoti, parašyti ryšlų struktūruotą tekstą, tai tas toksai metodinis nuoseklumas, man atrodo, tai irgi yra labai svarbu, kai visada yra kontekstas ir tada su tuo kontekstu siejant atidžiai perskaitam tekstą ir galiausiai tada pažiūrime, o kaip pačiam mokiniui pavyksta tuos tekstus sudėlioti. Tai dabar žiūrėkime, šiandien prisiminiau tų tylų vasaros sekmadienį. Tas prisiminiau, aišku, jau ką, mums rodo erdvę ir mums rodo laiką, kad aš esu dabartyje, o keliauju į praeitį. Tai subjektas persikelia į vidinę erdvę, jo atmintyje iškyla vaikystės prisiminimai, tylų sekmadienio vakarą, jėgime tyla, kambarė prie stalo pievoje žerų pelkinų gėlėmis papuošto, mes matome idilę praeityje, viskas vyksta vaizduotėje, vidinėje erdvėje, ir kuriamas idiliškas vaikystės vaizdas, tai yra tylus sekmadienis kartu su senole, saugo jie namus, namų erdvė, kuri labai svarbu, ne, kur yra sava, ir aišku, mes čia suprantam, kad čia yra žemininkų kontekstas, kad tai yra ryšys su praeities žmonėmis, su praeities kartomis įprasmina tą gyvenimą, yra dvasinė trama. Dabar prie lauko gėlėmis papuošto stalo jie saugo namus, kuriamas įspūdis, kad namai sujungia skirtingas kartas, nes vis dėlto tai yra su senolė. Ir vis dėlto idiliška nuotaika sujaukia atsidūsėjimas, matome, kad senolė kažkas legia ir jie nori nuslėpti, nes atsidūsta slapčia. Čia mes galime sakyti, kad vis dėlto tai yra katastrofų laikotarpių kuriamas kūrinys. Ir bet kuri idilė, bet kuri harmonijos epizodas, jis yra vis dėlto daugiau ar mažiau trapus. Ir taip, visais laikais mes matome žmogaus santykį su laiku. Prisiminkime, tarkim, Sarbievijus ir Telefui Likui. Odė, kur irgi yra laikas suvokiama kaip destruktyvi jėga, kuri anksčiau ir vėliau atneš priim į mirtį. Bet na, mes matome, kad čia net paprastas atodusis jau sukelia tam tikrą nerimo įspūdį ir mes, aišku, galime sieti su katastrofų laiku, nes tokiu nesaugiu laiku žmogaus sąmonė yra imlesnė, ji yra aštresnė, jie aštriau reaguoja į tam tikrus laikinumo momentus arba nerimo, egzistencinio nerimo tokias apraiškas. Tai būtent čia jau yra, mes matome, kad atsiranda kažkoks tai nejaukumas ir atsidūsta slapčia šitą senolį. Tai toliau mes matom laukus, girdėjau vasaros vidudienio kvėpavimą, jaučiau, kaip jis ateina pas mane, pro atviras duris ir lyg sapne matytos karalaitės pirštys lengvai paliečia kaktą, lūpas ir akis. Tai dabar dar vis dėlto sutvardomas tas atsidusimas nevirsta kažkokiu tai chaosu visišku, lyginis subjektas jaučia darną su aplinka, tiek namai, tiek gamta teikia ramybę, mes matome.
vasaros vidudienio kvepavimas, ne, labai gražus toksai pasakymas. Toliau lengvai paliečia kaktą, lūpas ir akis. Tas vasaros vidudienės kvepavimas, daug šviesos, daug lengvumo ir artimas harmonizuojantis santykių su subjektu. Bet kas atsitinka? Tik tai staiga į mano langą krito paukščio iškestų sparnų šešėlis. Vėlgi mes matome, jeigu buvo šviesa, ateina tamsos detalės ir ta ramybė ir darna kyla grėsmė. Tai saulė, kuri simbolizuoja šviesą ir saugumą, pakeičia šešėlis. Tai prisidengdamas man šviesų džiaugsmą ir svajas. Tai šešėlis, aišku, čia simbolizuotų būtent nerimą ir baimės. Tai galima kalbėti būtent apie tai, kad tai yra ta katastrofos kažkokia nuojauta ir kad nuolat šešėlis. Saugiuose namuose niekada negali būti ramus, nes vis dėlto aplink vyksta karas ir aplink žmonės žūsta, net ir nedalyvaudami tiesiogiai mūšiuose. Nušluosti ašaras, bet atkreipiu dėmesį, kad aš suvirpėjau ir puoliau prie senolės, kritau jos rankas. Tai čia tas kartų santykis, nes lyrinis subjektas puola į glėbį ir kuris ir simbolizuoja ramybę ir saugumą. Tai patyrus mano nuotykis, senolė prašė nebeverkt, nušluosti ašaras ir pažadėjo ginti mane nuo paukščio, kurs atskrisdamas iš tolimos šalies pakirto spindulių pluoštus. Mes matome, kad šviesa užtemdoma, tai aišku yra opozicijos bent kelios ir šviesa tamsa ir senolės glėbio saugumas ir tolimos šalies klajūnai. Tai senolė ta, kuri saugo savo žemę, kuri jau yra įsišaknijusi savo namuose ir tokiu būdu dar globoja ir anūką, perdoda tą ramybę ir savumo jausmą. Ir klajūnai paukščiai, tai aišku tie, kurie neturi savo namų, neturi savo vietos. Tai mes suprantame, kad čia yra tam tikras, metaforiškai galima kalbėti ir apie tai, kad žmogus tarsi vaikas pajunta, kad tas saugumas anksčiau ir vėliau baigsis, nes reiks išeiti iš šito rojaus, sukuria senolė. Tai idiliška atmosfera virsta dramatiškai, į saugę namų erdvę įsiveržia nežinomybė, ateities baimė, sunkumų nuojauta. Tada žiūrėkime, senolė apkabina ir jis sakė man, kad galime svajoti, tikėti ir džiaugtis, yra pasaulyje tik jaunystė, saulė ir namai, o tolimų nežinomų kraštų klajūnai, tie erdvėj paklydę paukščiai čia lankosi retai, turbūt ten taip turėjo būti. Tai būtent senolė nori nuraminti subjektą ir dar pirmoje dalyje, čia labai aiškus bus kontrastas tarp pirmos ir antros dalies, pirmoje dalyje jai pavyksta. Tai gyvenimo sunkumai ir problemos iškyla retai, nes egzistuoja tik jaunystė, saulė ir namai, dėl to, kad dar kol yra senolė. Taip, jeigu kartais patarimas abiturientams, tada jeigu jūs turite, jeigu jūs atsimenate kokį nors eilėraštį, ne, galbūt klasėje detaliai neanalizavote, tai jūs ką darome? Nueiname prie kompiuterio per egzaminą, turim 20 minučių. Ir per 20 minučių tikrai galima atlikti štai tokią blitz analizę, jeigu bus trumpesnis literatūriniam rašiniui. Pademonstruoti tos tokius ekspromptinius analizės įgūdžius iš vis yra aukštas, kaip sakoma, lygis. Tiesiog galima paimti, atsisėsti ir pasižiūrėti, kurie simboliai opoziciniai. Kaip čia keičiasi ta subjekto būsena. Kaip jungiasi vienas ar kitas ženklas. Ir tada mes turėsim ar tai ir literatūriniam, ir samprotavimo rašiniui tų privalomų tekstų detalės, kurios padėtų pagrysti vieną ar kitą teigį. Taip, tai dabar žiūrėkime antras. Ir jeigu skaitytume šitą eilėraštį, tada jau mes turėtume užfiksuoti, kad čia yra senolė, čia dar yra harmonija, yra tam tikro nesaugumo, bet senolė juos nugali, vadinasi, apsaugo savos erdvės ramybę, apsaugo savoje erdvėje egzistuojančią harmoniją. Visai kitaip yra antroje dalyje. Praėjo daugel metų ir senolė mirė. Vadinasi, jau persikeliama į dabartį. Jeigu pirmiausia buvo, prisiminiau, aš vieną nuotykį iš vaikystės metų, tai čia yra dabartis, praeities dabarties kontrastą mes turim, tai netgi tokį labai ryškų. Tai antroje dalyje subjekto būsena keičiasi, ši vizija parašyta laiko ir būsenos kontrasto principu, praeitis prieš dabartį ir saugumas prieš nesaugumą. Praeitie yra saugumas, dabartie yra nesaugumas. Praeitie buvo nesaugumo elementų, bet ko puikiausiai juos sudorodavo, galima taip sakyti, kabutėse senolė. Ką čia matome? Neliko kambarį gėlių, neliko ne maldaknygių senų. Tai jau žiūrėkime, neliko vėlgi, pakartojimai. Dar vienas pakartojimas neliko labai svarbus. Ir aišku, pakartojimai neliko, rodo tuštumą. Jeigu prieš tai žiūrėkime,
vardymas, kambarys stalo pievų ežerų pelkinų gėlėmis papuošto. Mes šitą vardymą beje vadiname sindetonu, tai yra viena rūšė sakinio dalys be jungtukų. Tai čia yra labai aiškiai, nieko neliko geriau, neliko maldaknygių, neliko neženklo. Tas visas neigimas, kuris rodo jau egzistencinę tam tikrą tuštumą. Ir jeigu mes sakom, kad yra būsenos kontrastas, tai aišku, čia yra harmonija keičia disharmoniją. Būsena buvo harmonija, o dabar yra disharmonija. Toliau, nors kartais manyje suspindi saulės langas, vadinasi, kartais dar randa nusiraminimą ir jėgų tikėti, kad dabartyje dar jėgų tikėti kažko, tai, bet dabartyje subjekto niekas nesaugo nuo nerimo ir atkreipim dėmesį, iš tolimų nežinomų kraštų atskleista tas erdvių klajūnas paukštis ir mena didelį sparnų šešėlį mano džiaugsmo vidurin, vadinasi, viskas jau nebėra to, kurį apsaugojo. Nes jeigu pirmoje dalyje senolė metė tą šešėlį, tai antroje dalyje, atsiprašau, paukštis metė šešėlį, senolė apglėbė ir apsaugojo, antroje dalyje šešėlis yra metamas, ir niekas nieko negali apsaugoti. Ir kai nėra, kur veido nevilti priglausti, ir aš skausmo išplėstom akim matau, kaip traukęs nuo manęs vidudienis, kaip slenka jis į vakaro šalis, ir silpsta jo, kadais linksmas skambėja žingsniai. Laikas taip pat keičiasi. Buvo vidudienis, dabar yra vakaras. Tai vidudienis, vidinės ir pilnatvės jausmas traukiasi, ateina vakaras, tai kankinančių dviejonių laikas, ir atėjus vakarui, mes suprantam, kad tiems dvejonėms ir sunkumams užklupus, ramybė ir darna nyksta. Ir labai svarbu yra pavytę žolės. Jeigu ten buvo puošnios gėlės, ar ne, tai gėlės puošusios stalą keičia vystančios žolės, tai mes suprantam, kad subjektas susitaiko, kad į saugų vaikystės rojų, tai yra vaikystės namus, į tą saugų santykį su senolė, kuris su praeities kartomis, jis jau taip lengvai grįžti negali. Ir ta simbolių transformacija, vidudienis kaip šviesa, vakaras kaip tamsa, gėlės kaip gyvybės virsta į nuvytusias žolės, šita vat, transformacija sustiprina mintį, kad vaikystė nebegrįž, kad jau jis yra įmestas į laiką. Ir paskutinėje tokioje strofoje subjektas jaučia intensyvėjantį nerimą, nes vakaras bunda ir ateina motinos, motina jau nebesenolė atkreipim dėmesį apglėbę, o motina mirtis, tai pati mirtis, tai yra tai, kas naikina. Tai labai aiškiai kontrastas tarp šitų dviejų tekstų, tarp pirmos ir antros dalies. Tai subjektas pajunta, kad yra laikinas ir trapus, kad mirtis anksčiau ir vėliau pasiims jį ir užfiksuojamas skausmingas praradimas. Subjektas suvokia, kad saugi vaikystė baigėsi, vaikystės namai prarasti ir jis tapo egzistenciniu tremtiniu. Tai toks dar vienas tokio detalaus, labai atidaus skaitimo pavyzdys. Daugiau aš tokiais nekankinsiu, tik tai šiandien dar parodysiu kitus sonetus ir vieną pastraipą. O dabar, kaip ir minėjau, pabažėkime, kaip tas rašinys dar vienas atrodo. Kartų santykis literatūroje. Ir čia jau galima ir visą tą rašinį pažiūrėti, atidžiau paskaityti, gal ir panagrinėti, nors to laiko nėra tiek daug. Bet galima pažiūrėti, bet bent jau Mačernio pastraipą atidžiau, o tada Kafkos gal bendrais bruožais ir paliksiu jau savarankiškai panalizuoti, paspaudę šitą nuotrauką suvedę, jį pasieksite tą rašinį. Tai aš tada tik tai Mačernio tą viziją, kad va, tai, kas šviežiai dabar kalbėta, nuo konteksto pradedant, kaip gražiai viskas vėlgi sugula į tą tekstą vientisą. Tai šeima, tai žmonės, kurie vienas kitam puoselė besąlygišką meilę ir rūpestį, tai namai, kuriuose bičiuliaujasi skirtingos kartos. Šie santykiai svarbus kiekvienam, nes tik puoselėdamas juos žmogus gali suvokti savo būtį, pažinti savo šaknis. Neveltų šeima yra rašyta kaip valstybės pagrindas, pagarba tėvams minima Dievo įsakymuose, o ryšys su praeities kartomis ir noro sukurti šeimą yra kertinis siekis žmogaus gyvenime. Tai mes matome pirmiausia, kokiu būdu yra pristatoma tema. Tai yra apibrėžiama sąvoka ir paskui dar sustiprinama kultūriniais tokiais pavyzdžiais, kultūriniais ženklais, kodėl ta šeima yra tokia svarbi žmogui. Tai čia mes matome ir tas valstybės pagrindas, ir galiausiai Dievo įstatymą, gerb savo tėvą ir motiną. Mes turime štai tokį įstatymą. Vadinasi, šeima yra kaip vertybė. Vertybė, kuri
yra svarbi, kad vaikas susikurtų, kad žmogus taptų harmoningą asmenybę. Taip, ryšys su tėvais ir su praeities kartomis yra tas kertinis žmogaus gyvenime. Tokią šeimos sampratą galima matyti lietuvių literatūroje, kur gausu harmoningų santykių tarp kartų pavyzdžių. Na, kiek čia gausu, tai aišku, dar galima ir pasiginčyti, nes be mamatės turbūt ir be šitos vizijos mes daugiau kaip ir nematome, bet kad tokių pavyzdžių yra, tai tikrai taip. Toks ryšys su praeities kartomis, tai teikianti žmogui pilnatę, vaizduojamas Vytauto Mačernio ketvirtojoje vizijoje, kurioje šio svarbaus santykio praradimas atveria tuštumą. Užfiksuojama tai, ką mes kalbėjom. Tai yra ryšys teikia pilnatvę, o praradimas atveria tuštumą. Ir labai geras tas toks aspektas, jisai toksai yra dvipusis. Vadinasi, tokį teiginį suformulavę mes įsipareigojom ką padaryti. Pirmas dalykas – atskleisti pilnatvę, įrodyti tiesiog tekstų detalėmis įrodyti pilnatvę ir paskui įrodyti, kaip pilnatvė virsta tuštumą. Pažiūrėkime, kaip Kafka yra. Tačiau yra ir tokių kūrinių, kuriuose prašomos šeimoms harmoningo santykio sukurti nepavyksta, skirtingų kartų priklausančių vienai šeimai santykiai neatspindi, čia mes matome ir skirybos klaidą, darnios šeimos sampratos. Jie tampa destruktyvus. Tai galime matyti Franco Kafkos apsakyme Metamorfozė ir dabar vat aspektas formuluojamas, kad vyresnioji karta pasmerkia vaiką susvetimėjimui ir galiausiai pražudo. Tai tiesiog įvedamas kitas aspektas, kad jeigu nėra darnaus santykio, vaikas yra pražudomas. Tai dabar Mačernio mes tada pasiskaitykime gal tą pastraipą, kadangi jau, ciklo toks tikslas ir yra visos, pirmiausia parodyti ir analizės ir jų panaudojimo būdus. Tai tada ir pasižiūrėkime atidžiau su mano subjektyviais komentarais. Kaip jeigu man reikėtų ginti, kodėl tas darbas yra toks geras, tai aš vat būtent ir pabandysiu jį apginti. Tai Vytauto Mačernio ketvirtojoje vizijoje vaizduojama pilnatvė teikiantys santykiai egzistuojantis tarp skirtingų kartų. Juk niekas nesušildo labiau nei prisiminimai apie besąlygišką meilę grįstų santykius su šeimos nariais, kurių prarasdamas visam laikui įsirėžia į žmogaus atmintį. Vėlgi, pilnatvė teikiantys santykiai tarp skirtingų kartų. Buvo apie, aspektą mes matėm, formuluotas buvo kaip, kad tai yra pilnatvė teikia ir paskui yra tuštuma. Mes dabar galim sakyti įtarti, kad galbūt šitas autorius darbo gal praras tai, ką susiformulavo, tai yra ta pabaiga, nes teiginyje dingsta tas. Tada iš karto vertintojo įgūdis sako, kad reikia žiūrėti išvadą. Ir tada vat, ir patarimas toksai, ir ne, kaip mokiniai, kai rašome, pasižiūrėkime išvadą. Aha, išvadoje ką mes turime? Yra darnos ryšys, bet paskui yra sukelia tuštumą. Vadinasi, viskas gerai. Tai mes tai, kas buvo įžangoje parašyta, tikrai atsispindės šitoje pastraipos pabaigoje. Kitaip sakant, teiginys nėra analogiškas, absoliučiai analogiškas išvadai, bet jisai yra išauginamas analizės metu. Ir tas principas yra dar geresnis, kad mes išvengtume tiesiog formalaus teiginio ir išvados kartojimo. Tai dabar žiūrėkime, vadinasi viskas gerai. Aš galiu būti ramus, kad tikrai aspektas nėra pamestas, jis tiesiog teiginyje paimama tik tai pirmoji aspekto dalis. Paskui ta antroji dalis užkabinama analizėje ir iškeliama išvadoje. Tai šitas metodas yra geras ir netgi jis rekomenduotinas, jeigu toks aspektas iš dviejų dalių, pozityvų, negatyvų, tai tada galima išauginti analizę tą negatyvą. Juk niekas nesušildo labiau šitą, aš jau neskaičiau, tai ir rašytojui tokia tematika artima, rašytojui, nes jau buvo Mačernis įvestas, tematika artima, nes šis priskiriama žemininkų kartai, kuri kūryboje pabrėžiama namų svarba žmogui ir ryšys su tradicija. Žemininkų kontekstas, apie kurį mes kalbėjom, na, Kvietkauskas čia nepacituotas, bet esmė citatos jo irgi čia yra. Ir kūriniuose santykis su praeities kartomis suvokiamas kaip vidinės pilnatvės šaltinis, o tokio ryšio praradimas siejamas su harmonijos praradimu archetipino rojaus ilgis. Ir tai nėra pasakojimas kūrinių, tai yra žemininkų, srovės, nu, pavadinkime grupės, ne srovės, bet žemininkų grupės kūrybos bruožai, tas pats kaip būtų romantizmo bruožai, ekspresionizmo bruožai. Tai čia ir yra visų žemininkų bendri bruožai. Nes kontekstas, literatūrinis kontekstas, mano galva tikrai stiprus ir susietas su tema, nes yra ryšio praradimas siejamas su harmonija. Vidinė pilnatvė yra praeities kartos,
tradicija, kitaip sakant, o praradimas yra tuštuma. Tai matome, kad čia filosofinis lyrikos, kurie turi tokį ryšį vaizduoja ir ketvirtojoje vizijoje, kurioje ryšys su senoliai prasmina individo gyvenimą, o jos praradimas paverčia egzistenciniu tremtiniu. Pirmoje kūrinio dalyje lyrinis aš pasitelkdamas vaizduotę nusikelia į namų erdvę, jo mintyse kūriamas idiliškas namų vaizdinys, kuriame jaučiamas senolės artumas. Mes matome į vaizduotės erdvę. Labai gražiai yra užfiksuota, mes analizėje pirmoje lūčioje buvome tą užfiksavę. Ir čia vat įrašinyje iš karto užfiksuota, kad lyrinės aš persikelia į vaizduotės erdvę. Jo mintyse kūriamas idiliškas namų vaizdinys, kuriame jaučiamas senolės artumas. Na čia, kuriame jaučiamas, čia ir stilių, ar gramatiką būtų galima žymėti, bet į formalius dalykus mes dabar nesigilinsime. Aš ir senolė dviese. Tai vat mes ir matome, kad aš ir senolė, tas kartų ryšys. Tai koks dar komplimentas autoriai? Yra neaprašoma, necituojama ištisi posmai, bet užtenka štai tokį sakinuką, aš ir senolė, viskas, tai yra kartų ryšys užfiksuotas. Toliau, asindetono, ar ne, kaip ir matėm, vienarūšio sakinio dalį svardėjamos be jungtukų, tai kambarį prie stalo pievų ežerų pelkinų gėlėmis papuošto, kuriamas spalvingas šviesios erdvės vaizdas, dominuoja šviesos motyvai. Žodžiai vasaros vidudienės kvėpavimas suteikia lengvumo, nerūpestingumo, kurį linijos subjektas jaučia namų erdvėje. Ir atkreipim dėmesį, jeigu nebūtų šalutinio demens, kurį subjektas jaučia namų erdvėje, aš sakyčiau, kad tai būtų tik atpasakojimas. Bet kai susijęjama su namų erdve, o namai prieš tai buvo susijęta su senoliu ar su kartų ryšiu, tai mes sakome, kad šitas tai nėra atpasakojimas. Tai iš tiesų yra labai nuoseklus temos plėtojimas. Namuose esantis senolio apsaugo subjekto nuo nežinomybės, kad namų erdvė ir toliau vėlgi nepametama kartų santykis, nes jau analizuojama, kaip senolė veikia subjektą. Senolio apsaugo subjektą nuo nežinomybės, kurią simbolizuoja paukščio išskėstų sparnų šešėlis. Čia ji gali būti suvokiama kaip saugumo ramybės simbolis, nes saugus glėbys nuramina subjektą, antroje kūrinio dalyje šviesų vaikystės vaizdinį, prisiminimus apie senolę keičia nežinomybės detalės su sukelta baimė. Nežinomybės dabarties, atsiprašau, nežinomos dabarties sukelta baimė. Tai dabar žiūrėkime. Pakartojama neliko, vėlgi tas neliko, ar ne, išfiksuojamas tas neliko, parodoma, kad saugia erdvė pakeitė nerimastingumo atmosfera, nes nelieka ko, nelieko to, kas teikia tą ramybę. Paralelė tarp dienos meto ir vidinės būsenos parodoma, kad vidudienį keičiant vakarui dingo subjekto vidinė ramybė, jis jaučiasi vienišas į kamuo elgesys, kurį, atkreipim dėmesį vėlgi, labai gražiai vedame tema, sukėlė senolės praradimas, sukėlė būtent to fizinio ryšio su praeities karto praradimas. Vadinasi, vėlgi nepametama yra, visada grįžtama prie temos ir tai vat, yra literatūrinio rašinio stipraus pagrindinis bruožas, kad mes visada turime veikti temos lauke, ne šiaip pat pasakoti detales. Jeigu būtų įkamuoja ilgesys taškas, tai sakytume, o kaip tai siejasi su tema? Ir tada būtų nepilna analizė, nepilnas įrodymas, o dabar labai gražiai visur yra su kartomis susiejama. Vidinės būsenos kaitos įspūdį sustiprina augalų transformacija, žydinčias gėlės keičia vystančios žolės, kurios parodo, kad gesta, vėlgi rašybos klaida turim, subjekto vidinė gyvybė. Na, aišku, čia gaila, nes autorė, aš žinau, buvo raštinga, bet, na, praranda taškus, ar ne? Tai čia, da, kaip sako, ačiū Dievui, kad neprarado tų taškų, kad nenukentėjo labai, nes jis gavo maksimalius balus, bet, aišku, atidžiai reikėtų čia stebėti, kad tokių klaidų nebūtų. Nes bendras raštingumo fonas geras, tik tokios pavienės klaidelės, tikrai net įdomu klaidos. Fiksuojamas skaudus praradimas, saugus senolės glėbys virsta mirties glėbiu, vėlgi senolės praradimas, niekur netai rašoma, visur labai prisirišama prie senolės ir taip reikalauja tema. Vaikystės baigės ir subjektas tampa egzistenciniu tremtiniu, besi ilginčių senolės, nes kartu su jie dingo ir pilnatvė. Subjekto širdyje atsivėrė tuštuma. Šie šviesus prisiminimai ir juos keičiantis skausmingas ilgesys patvirtina, kad subjektui ryšys su senolė teikia harmoniją, yra darnus, o praradimas kelia skausmą, kuris žmogų paverčia egzistenciniu tremtiniu.
Viskas labai gražiai vadinasi, jeigu startuota nuo pozityvo, kaip harmonizuoja ryšys, paskui per analizę yra įrodyta, kad ryšiui nutrūkus harmonija dingsta ir galiausia atliepiamas ir išpildomas aspektas. Viskas susijęma su praeities kartomis ir išvada, kad vizijoje vaizduojama žmogų, kuriam ryšys su praeities kartomis teikia pilnatvę, o praradimas sukelia neišdildomą tuštumą. Rašinys stiprus ir savo stiliumi, tai yra ten išskyrus poroje vietų, kur šiek tiek gal gramatinės ir konstrukcijas reikėtų keisti, bet akcentai yra labai, labai gražiai yra sudėliota, labai aiškus sakiniai, jie nėra trumpi, jie tokie, sakyčiau, rodo, jie rodo analitinę tokią įtaigą, tai yra labai aiškiai, tiksliai aiškinama. Ir ta medžiaga, kuri buvo išmokta, jie atsimenama, jie yra įsisamoninta, jie yra suvokta, jie yra panaudojama. Tai, na, to, manau, kad mes ir turėtume tikėtis iš VBA rašinio, tai yra ne tik kažkokios tai savos kūrybos, bet ir ta medžiagos panaudojimas jau yra labai didelė, didelė vertybė. Dabar galim užmesti akį tą Kafkos aspektą, ar ne, ir pažiūrėti, kaip ten yra su kartų santykiai. Tai aš kaip ir minėjau, visko mes neturime laiko aptarti, bet irgi mes matome, kad yra labai gerai tie kontekstai panaudoti, kuris mes aptarėm ir skaitytume tą vabališkumo rašinį praėjusį kartą. Mes tą irgi padarėme, tai metamorfozija vaizduojame destruktyvų santykį tarp tėvų ir vaikų, vaikus pasmerkyti susvetimėmo, galiausiai ir pražučiai. Tai aspektas yra kitoks, nes pirmame tai yra nesenolė kalta dėl subjekto depresijos, tokios disharmonijos, o būtent senolė buvo ta, kuri harmonizavo. O čia atvirkščiai, būtent tėvai yra ta harmonijos praradimo priežastis. Tai biografinis kontekstas, kad tėvas nepalaikė Kafkos siekio rašyti, buvo agresyvus, tad sūnus vis atjautė baimę, kurią vėliau išsakė laiškė tėvui. Mes irgi matome, kad ta konteksto medžiaga, kuri buvo pristatyta apie Kafką klasėje, labai gražiai veikia čia. Tai lėmė tėvo ir vaiko santykių vaizdavimą apsakymę, kuriame rašytojas pasitelkdamas mitinius motyvus, simbolius aprašė tokių santykių padarinius. Biografinis kontekstas galiausiai išauginamas iki susiejamas su kūriniu ir su tema tokių santykių, nes tai yra kartų santykis, tėvo ir vaiko santykis, kartų santykis, viskas labai gražiai kontekstas susietas su tema. Galima tik užmesti akį, kaipgi, pavyzdžiui, raiškos, prie kurios aš taip jau labai esu prisirišęs ir, kaip sakoma, pažiūrėkime, kokią raišką panaudoja, tai aišku, vabalo simbolika. Ir po to, dabar pažiūrėkime, kambarys, kambario erdvė ar ne, irgi kambarys, kadaise buvo Grego asmeninė erdvė, atspindėjęs jo savitumą, yra paverčiamas. Ir kuo jis yra paverčiamas, mes matome daiktų sandėlį, iš kurio vėliau išnešami baldai. Toks savos erdvės svirtimas nešurė, kur viena vieta simbolizuoja Gregorio būsimą skaitą, kurią iššaukė destruktyvų santykiai su šeima. Šiuo atveju mes suprantam su tėvu, nes kalbama būtent apie tėvo, yra pražumas matomas tėvo obolys. Ką aš dabar tokiu savo greitų kalbėjimą noriu akcentuoti, kad mes matom, kad yra erdvės aptarimas, yra simbolio aptarimas, vadinasi, su raiška viskas tvarkoj. Ir dar kas yra labai svarbu, kad vėlgi viskas siejama su santykiais. Ne šiaip pat pasakojama, kad Gregoras vienas ten vabalas guli, bet iš tiesų tai yra santykių su tėvo padarinys pasiekmė ir teiginys tikrai yra įrodytas. Taip, tai mano galva čia tikrai vis stiprus yra rašinys. Ir jį bus galima rasti paspaudus, sudadus štai šitą nuorodą ir pasiskaityti, pasisiųsti, ne, jeigu galima mokiniams, jeigu mokytėms reikėtų kokios metodinės medžiagos, bus galima tą duoti. Ir kartu galima parodyti, kaip gimstama čia ir ne pastraipa keliauti nuo štai šito konteksto per tokią analizę iki štai tokios pastraipos. Tas sistemingas darbas, jisai visada duoda daugiau naudos negu tokie progbėgšmais šokinėjimai nuo vieno autoriaus prie kito, nuo vieno teksto prie kito. Tam ugdymo procese tokia maksimali koncentracija yra reikalinga ir aišku, sumažintas kūrinių skaičius. Toliau 25 sonetas, aš labai irgi atidžiai čia jau neanalizuosiu jo, aš tik taip pat iki patį sonetą ir šalia yra Heideggerio kontekstas
Ir šitie va, du kontekstai paskui virsta pastraipą. Gana geras samprotavimo pastraipą, kodėl nerimsta žmogaus siela. Tai irgi mes matome, kad yra soneteta nežinomybė. Jau nebe, kaip ir minėjau, jeigu yra vizijose tas žemininkų kontekstas labai gerai atsiskleidžia, tai sonetuose atsiskleidžia tas egzistencialistinis, tas poetinis kontekstas, kada tos katastrofų atmosfera virsta klausimą, kas aš esu, kodėl aš esu, koks aš galiu, turėčiau būti, kad būčiau autentiškas ir panašiai. Ir tas klausimas, čia vat, yra nuolatinis, kad klausimo tema apskritai yra, aš tame sonete akcentuojame, kad aš klausiu kunigų ir filosofų, sakė, jie išdėsti viską išsamei, bet man širdis ir šiandien lygiai sopa, kodėl pasaulis ir žmogus ir visa tai. Ir vėl išmeta, jisai čia keliauja, kažkur užsimiršta ir galiausia vėl yra išmetamas į klausimo kelius iš naujo. Vadinasi, būtis tai klausimas. Tai Heidegger tokia mintis yra, kad būtis yra klausimas ir čia yra tokia trumpa iškarpėlė, čia jau nepasikupinau dėjau iš savo straipsnio apie Heideggerio klausimą, Heideggerio filosofijoje klausimą, tokia savęs suvokimo struktūroje. Ir ką Heideggeris sako, kad klausimas atveria žinojimą, kuris suteikia ekstatinį egzistuojančio žmogaus pasinerimą į būties atvirumą. Tai yra atveria būties tiesą. Kiekvienas klausantysis nežinomybės chaoso nuskaitinės klausimo atsakymų jaučia savotišką ekstazę, nes pasineria jam prieš akis atsivėrusią būtį. Tačiau tas klausimas vėlgi ką daro nuolat grįžta, ar ne, būtis nutolsta, nes joje tiesa užkloja nežinomybė. Tai tas atsakymas, kuris tenkina vieną dieną, gali netenkinti kitą dieną, dėl to žmogus turi nuolat klausti ir ne atsakymo reikalauti, bet iš tiesų keldamas klausimą nuolat iš naujo gali surasti, bent jau jausti, kad jaustis gyvena. Tai čia ir yra tokia paskutinė pastraipa, kur galima pažiūrėti, kaip čia viskas susidėlioja. Mano galva irgi pastraipa yra gera ir todėl, nes tai yra ir tie kontekstai pridėti. Ir Heideggeris pats panaudotas ir paskui tikėtas su Mačernio. Tai mes matome, kodėl nerimta žmogaus siela. Aišku, jeigu yra klausimas, kodėl, tai tikėtina, kad ir atsakymo reikia priežastį nurodyti, priežasties šalutinį atsakymą geriausia formuluoti tada teiginį. Žmogus nerimsta, nes siekia aukštesnės būties, nori pajausti egzistencijos prasme. Norėdamas išsivaduoti iš baities ir pajusti gilesnę prasmę, žmogus negali liautis savęs klausinėjęs. Štai toks yra aspektas, kad būties egzistencijos prasme ir dėl to turi klausinėti savęs. Klausimai kankina, bet neklausdamas, neiškodamas prasmės, žmogus paskęsta banalybėje. Tokią idėją akcentavo ir filosofas Heideggeris. Jis pabrėžė, kad žmogus yra įmestas į pasaulį ir atsidūręs esinių tirštumoje, kurioje daug nežinomybės. Išsivaduoti iš tos nežinomybės gali keldamas klausimus. Klausimas rodo, kad norime aukštesnės prasmės ir kad va, tu esi ne kažkoks taip esinys paprastas, bet iš tiesų jau esi ta na, autentiška egzistencija. Toji prasmė nuo švento trupam, bet sustiprina tikėjimą, kad gyvenimas nėra beprasmis. Tai vat mes ir matome filosofinis Heideggerio egzistencialistinis tos kontekstas, labai gražiai panaudojamas teiginiui išplėsti ir pakomentuoti. O dabar mes perinam prie to, jau prie to, ko reikalauja iš mūsų instrukcija, tai yra prie konteksto. Panaši pozicija išreiškiama ir Vytauto Mačernio poezijoje. Šiam poetui buvo būdinga egzistencialistinė pasaulėje, tai jis tikėjo, kad žmogus turi ieškoti autentiškos būties, o ją pasiekti galima keliant klausimus. Mačernio sonetų žmogus taip pat jaučiasi įmestas į pasaulį ir negali liautis keltis klausimų bei ieškoti prasmės. Mes matome tą bendro tokį literatūrinį kontekstą apie tai, kad jisai yra egzistencialistinės pasaulėjotos rašytojas ir paskui tie bruožai, kurie nurodo tiek jo, tiek egzistencialistinės literatūros bruožus. Tai manau, galvo kontekstas tikrai geras. Ir tada to soneto pagrindimas sonetu, kad sonete taip pat matome žmogų, kuris negali nuraminti sielos, nes nuolat ieško autentiškesnės būties, eina, bet nežinau, kur nueisiu. Subjektas gauna atsakymas iš kunigų ir filosofų, bet jam neužtenka kitų žmonių išminties. Būtis yra mįslė skirta tik jam ir niekas kitas jos negali įminti. Tai va čia va, po dvitaškio yra labai gražiai yra aiškinama, interpretuojama, ne tai, kad perrašomas pats turinys. Ir siejama su tuo, kad būtis yra klausimas arba mįslė, vienas nepametamas aspektas. Soneto žmogus kartais užsimiršta banalybėje smuklėse, bet vis tiek galiausiai grįžta prie svarbių klausimų, kodėl pasaulis ir žmogus ir visa tai. Atrodo, kad jis pats nenori nuolatinio klausinėjimo, bet negali sustoti ieškoti
daugiau nei regimybė. Mes matome, kad vis dėlto tas subjektas kaip ir kankinasi, bet vis tiek supranta, kad kitaip jis numirs dvasiškai. Taigi nors nuolat klausti egzistencinio klausimo, nerasti jos galutinio atsakymo nėra lengva, bet toks nerimastingas aukštųjų akimirkų siekimas veda į priekį ir neleidžia paskęsti banalybėje bei beprasmybėje. Na, mano galva, tie Mačernio sonetai ir galima būti skaitami iš tokios perspektyvos egzistencialistinės, tai yra autentiškas būties patyrimas, net ir nerimo nežinomybės momentai, bet aš į tuo metu aš pats išgyvenu savo būtį, niekieno nors man primesta, ne politinės partijos, ne socialinių standartų, bet mano paties būtis tokiu būdu klausia, tokia mano paties būtis tokiu būdu man prabyla, ar tai nežinomybės, ar tai sutrikimo, ar tai klausimo momentu. Taip, ir koks antras aspektas būtų, ar ne, nes aš kaip ir minėjau, vis tiek, jeigu jau duodam temą, tai reikėtų pabandyti ją praskleisti ir daugiau. Tai koks, kodėl nerimta žmogaus siela? Galvojau dar tris aspektus, kuriuos aš siūlyčiau, tokius gal formuluoti. Tai žmogus gali būti traumuotas sudėtingų istorinių įvykių ir nuolat gyventi netekties akimirkoje, ar ne, tai čia būtų Jono Biliūno liūdna pasaka, nes Juozapota galvoja ir svajoja apie gražų gyvenimą su Petru, bet galiausiai tas gyvenimas atimamas, jį praranda ir gyvena nuolatiniam praradimo momente. Nurimti negali. Škėma balta drobulė irgi taip pat. Nesunku įrodyti, tai yra ir smurtas, bolševikų smurtas prieš Garšvą ir Garšvos emigraciją. Visi šitie istoriniai įvykiai jį traumuoja. Ir aišku, tada nesipainiojai, motinos tenai liga arba tėvo smurtas jau nėra istorinės aplinkybės. Šalia istorinių įvykių mes galėtume paminėti, bet jeigu mes sakom, kad istoriniai įvykiai traumuoja, tai mes ir įvardinam, kokie istoriniai įvykiai. Biliūno atveju tai yra sukilimo numalšinimas, Škėmos atveju tai yra bolševikų smurtas, jisai pats kovoja prieš bolševikus ir nužudo tą rusų kareivį ir visa tai veikia traumuojančiai, kartu dar su emigracijos patirtimi. Noras patirti kuo daugiau viską, ką gali žmogus, tai čia šiek tiek gal panašus aspektas, bet tikrai galima pasukti kitą kryptimį, kad visa tai irgi neduoda ramybės, tas žmogus nuolat ieško, ne tai, kad klausia, bet nuolat ieško. Tai jeigu jau taip reikėtų, tada jeigu aš rašyčiau šitą pirmą aspektą, tai tarkim aš B galbūt šalia nerašyčiau šito, vietoj šito, nes tokia didesnė rizika juos supainioti. Ir C žmogus yra spaudžiamas visuomenės standartų ir jaučia dvilypumą. Tai aišku, čia Putino autorių šešėlį. Nesunku turbūt įrodyti, nes dėl visuomenės standartų, nes bijo mesti kunigystę dėl tėvų reakcijos ir visuomenės pasmerkimo, dėl to jisai būtent laikosi to kunigo kelio, bet galiausiai jisai iš tiesų neramus yra dvilypis, blaškosi, galiausiai užmezga santykius ir su moterimis ir tik paskui išsivaduoja jau kai metų kunigystę. Tai ačiū šiandien už dėmesį. Ir ačiū labai, kad išlikote iki pabaigos, beveik visas kontingentas ištikimas. Tai labai jums dėkoju už tai, kad pats savo, kaip sakant, ir ne tik kamerą ir įrašui kalbu. Gal dar yra klausimo, Viktorija, jūs matote, kaip ten yra? Nėra, žinokit, šiandien. Nėra, šiandien bent čia visi paskutiniai skambutai ir nėra čia ko klausinėti. Tai ačiū labai tiems žmonėms, kurie išliko ir kviečiu antradienį apie totalitarinių kritiką pakalbėti ir ketvirtadienį apie modernę poeziją pakalbėti. Iki.